green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on a day that I die. Čia nauja Eurovizija. Mes kažkaip kreivai. Mano linksmieji draugai. Mes nesėdim kreivai. Ne, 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 gerai. Rakelis yra pasidaręs taip, kaip jam reikia. Tu nekvesionuok. Pavasaris. Pavasaris. Atėjo. Tikrai. Mes čia reklamą darom. Mes taip reklamus pradėjom. Taip, vaivorykštė. Mes su Rolka šiandien pasižiūrėk, esam beveik identiškai. Derim. Paprastai. Aš jau matau, aš jau sėdžiu, sėdžiu netoj pačiai valti, blėt. Maikės. Žinok, ir akiniai nieko. Ahui. Da. Kaip tau mano akiniai seniai? A, tu tai biškai pasidarai, blėt. Blėt, atidegas. Leidai kažką? Nusisirbiai. Džiūsiai atrodai. Ką, gal biškai sulčių? Puoj. Ką? Net krūtinė. Olio. Seniai Maldyvose, blėt, stalo teniso žaidinti. Čia man tiek. Gulėjau, seniai. Aš supratau. Reikės dvi savaitės dirbti, kad tokį. Tau reikės nait vieną kartą. Riebalą nugulėjai. Išgulėjai riebalą. Nugaros dabar viskas. Žinai tie, kur masažai kažkada buvo populiarėję, kad masažus riebalą į papą su masažu. O žinot, žinot kaip aš šitą figūrą įgavau? Aliuką gerdamą. Aliuką gerdamą su keptą duoną. Ir tenisą du kartus per dieną loždamą. Mintys. Ir šakmą. Kabulį, blė, tada. Tada. Super, super setukus, blė. Šimtą du! Gerai. Aš padusiu. Aš aiškiai kitokios energijos atėjau į šitą laidą, negu jų dvi. Tu kaip čia, iš morgo? Ne, kur tu buvai? Miego klinikoje tu buvai? Aš ne, miego klinikoje kaip išsiaištam čiūžinis pardavinėjai. Nemaišyti. No, gerai, slėdėjau antras pasiekti. Aš ambulatoriniam buvau. Antrą integraciją. Kauno ambulatoriniam, jo. Žinai, kur mes tik kažką pašnekam, kad mum kažkas yra. Tipo, blėt, man kažkas dešinys dantys klika. Neklipa, bet garsas iš dešinio danties parašo 2000. Man irgi seniai. Žinai, man irgi. Tas pats. Jo, man irgi garsas iš krūminio danties. Ain iš papačios, blėt. Jo, tai mes vis kažką, jeigu pasakom, parašo žmonės vieną... Viena pana parašė, kad irgi pasidarė ir jin laukia lovas tipo Kauno klinikose ir ją užrašė 24 lapkričių. Rimtai? Jeigu nesustošiu. Bet kaip skiriasi, kaip žvaigždė priema, ne, nu. Jis tik taip pakalbėjo per eterį, nežinau, rytoj ar po metų. Poryt, tu buvai. Blatis ne, man, buvo visais laikais na, ir visose pasaulio šalyse. Ne, man paskambino, nes atkrito žmogus. Ir skambino, nebesulau, nebesikėlė žmogus. Nebesibūdo. Blėt, pajungiam prie aparatų, nebesikėlė. Tai kaip ir duomenys nebesvarbus. Patalinės lėkiais, kad galite atvaryti. Ne, mes į tą patį laiką įskaičiuojame. Kol dačikai dar su vazelinu yra patiepti. Ateini, karočiai, iš palatos išneš patalinį žmogų. Tiesiog, žinai, iš keturių. Body bagą. Jo. Tai, blėt, antradienio pasirodo... O jis dar miega? Miega, nebijokit. Ja, atsikels, per daug vaistų kada. Tai antradienį paskambino antrą valandą, sako, a jūs gal galit? Sakau, galiu. Taip, per dvi valandas. Per dvi valandas. Podcastas buvo 4 valandas, 8 ryto atėjo į darbą, nuo 8 iki 4 iki 2 pažiūrėjo podcastą ir tą pasako. Gerai. Čia vienas iš... Žinai, kam patiktų prie laidų mėgot? Katlerį. Čia žinai, kas yra... Jis turi laidą, tai jam patinka prie laidų. Čia vienas iš tų komentatorių, kur žiūrėjo podcastą, ryti darbą 8, nachui, net nemiegosiu. Ja. Žinai, kur ketvirtais jungi? Palauks. Tai, darbę pamiegos. Jo, paskambino man ir pasirodo ir gerai darbą neturėti. Tada gali va, per 2 valandas į Kauną nuvaryti nakčiai. Traukinį varį. Iškart, jo. Jūs iškart į boltą, į traukinį, intermodalinis vežimus. Tai nuvariau, karočią paguldę. Blėt, sujungė, karočią, kaks 200 laidų ir toks, dabar eik mėgot. Žinai, kur, nu visą dieną taip atšylino. Ir aš, blėt, buvau prastai mėgojęs prieš tą naktį ir gal, sako, gerai, kad prastai mėgojai, bus geresnis duomenis.
Ir, blėt, kažkas sėdžiu, tu scrollin. Sakau, pietų pamėgo. Nemėgok pietų, tada išsiderins viską. Scrollin. Esikeli, blėt. Žinai, tokį pusę valandas. Kurva, blėt, ir spik ten savis. Žinai, tokį. Ir tas pusvalandis sen, taip duoda, blėt. Jo, davė. Tokį keturių nakties nebėgo. Taip. Tokį false davė. Power nepas. Jo, ir tik atsibūdų už power nepo, ateinu aparatus jungt man. Čia visą veidą, kurio čia plaukus sujungia, atsiguliau, sakau, aš, blėt, žinau, buvau pusę valandą. Čia 50. Čirkėlė miego. Padariau. Vėl pripisęs. Grinai, ką buvo. 30 padariau vis tiek. Nu, nieko, sako, labai blogai nebus. Ir tada, sakau, bet žinokit, miego vis dar nori. Viskas gerai, mane pajungsit, išeisit. Galiu vairuoti, aš viską važiuoju. Reik parvežti kažką. Jo, aš galiu vairuoti, viskas man gerai. Nesinervuokit. Tik pajungia, 10 valandą sujungia, sako, aš sakau, jūs, o kas ryte mane, tai aš sako, budėsiu per naktį, taip, žinai, ir sako, jau, sako viskas, ar viską, sako, pasimkit viską, nes sujungsit, negalėsit net atsikelt, sako, varu jūs per miegus myšt. Sakau, ne, šiaip, bet būna atsikeli kokia, nu, tipo, 8 ryto. Nu, sako, 8 ryto jūs neatsikelsit, aš jūs 5 pakels. Mm-hmm. Atsakau, žinai, jeigu jūs tyrėt miego kokybę, kodėl... Kui neleidžiat žmogui kokybiškai išmiegoti. Blėt, paprastam žmogui neleidžiat pamiegoti, sakau. Nu, nes kits klients turi ateiti jau. Šeštą ryto. Tai, nu, tokia procedūra, žinai, tipo, gerai, sakau, 5 pakels. Ir... Karočiai, nešėjau užgesino šviesas, buvo pusę 10. Ir galvoju, 10 jau megos. Seniai, pradėjau vartytis, blėt. Pradėjo man lūpas žiūrėti. O vandens mažai buvau gėrių. Dabar šiaip pasitinu metu kažkai vandens mažai gėrių. Ir vazeliną, blėt, prisireikė. Žiūri, telefus 13% liko. Blėt, pakrovėjais sprintai ir vazeliną sprintai. Lai ant laidų pajungi. Seniai, su antrankiais. Koja. O nebuvo pagalbos kažkokio mygtuką? Buvo, bet blėt, seniai, prieš 5 minutės išėjo. Ir aš jau tas, kur bing, bing. Excuse me. Kokį mes turim lietuviai visi tą bruožą. Nu, išėjai, tau pasakė, ar gerai? Viskas ahujien. Ateini, tave aptarnauja, tau pasako, ar gerai buvo, tu iš to susijaudinimo, gerai, išeini, blėt, neįdėjo. Tu paneisi, nepasėmiu. Gal pa žmogu. Šaliką pamiršau. Nu. Ai, pizdė. Šalia grįžtų ir šimtai. Kur iš barberį. Nenoriu, kad pagalvotų, kad durnelis esu. Nu. Jo, tai aš pusę valandas dar kentėjau, kad tipo, nebūčiau tas, kur, žinai, iškart pakvė. Blėt, gal nereikia, gal užmygsiu, žinai, atsikelsiu su skeldėjusiam lūpam, su trim herpesais pizdu. Penktą ryto. Bet, jo, penktą ryto ateis. Halkanas ištroškis. Bet vis dar atsimerkia. Telefas išsikrūvo. Bet labiau baisu buvo, nes klausiau muzikėlės ar podcast, ar YouTube žiūrėjau. Toks, blėt, 13. Tai jeigu YouTube, tai čia 3 minutės kažką. Jau nervas. Jeigu Spotify, tai kokį 20 minučių, blėt. Ne, reikia kviest. Paskam ateina, nu gerai, sorry. Ir toks, kur, žinokit, vazeliną pamiršau. Nu gerai, kur vazeliną. Žiūrėkit, striukė, tai paduokit man tą striukę. Žinokit, žvengsit pakrovėje dar reikia. Žvengia? Ne. Reikia neįstėti. Žinai, matys, kad ta moteris labai daug metų dirba su žmonėm, nes visą laiką šneka kažką. Kad to nejaukumą nebūtų. Bet žinai, tie žmonės, kur įkvėpdami šneka. Ir iškvėpdami, ir įkvėpdami. Jo. Dabar paimsim. Tai va, dabar paimsim ir... Pažiūrėsim iš klaidukus paimti. Tai nieko, čia klyjai tokie. Žinai, tas aš nedemoku parodyti. Aš nedemoku parodyti, bet šneka tokiu pačiu garsu įkvėpdama ir iškvėpdama. Ir toks, kai šneka įkvėpdama, sakai, mygda, blė. Ir tada šneka normaliai iškvėda, atsibundi, blė. Ir sakai, glušiu. Nes kaip, ASMR, galas toks ASMR. Norėčiau pamatyti, kaip jis atrodo, aš nekur, tipo, aš klausau. Ir jis man tas laidus, sen, jinai man galvą paėmus, karočiu, tas laidus junginėja prie galos ir, tai va, jėčiau, čia laidukus. Esu, tu greičiau eik iš čia, nes aš to, žinai, galvoju, žinai, nes aš žiauriai miego noriu. Ir, blėt, išjungė šviesą, uždarė duris. Ir tokį kaip ant grybų vieną paliko, blėt.
O kad iš grįž žmonės, aš vienus dabar. Jo, jo, toks, kai šie draugelis, o šiepia čia paimt. Ką dabar veikti? London. O kad iš grįž dabar? Blėt, o kad jis grįž, seniu, tu dar atsimeni, kad aš čia laukiu? Aš liftę, aš dar liftę debesu. Ja, aš esu. Jo, jo. Sėdži, blėt, penkios, o negalim kokią trečią ateit. Ir, karočiai, iki dvyliktos neužmėgu, aišku, nes, nu, toks, tai čia tas, tai ta, seniu, bandai ant vienos pusės, iš mano galvos iki 20 laidų išeina. Seniu, nebuvo atsijungę, kas nors. Pririšta. Pats prisijungi. Ja. Blet, ten taip seniai priklyjavo, kad man klijų žymės dar ant kūno. Dar ir, bet tas dulkiam padengt. Žinai, kur kažkada klijai buvo dabar dulkiam. Kur tatuškė vaikystėje išsiklyjuodavo ir dulkiam apeidavo juodą paskutinį, blet. Savaitę. Jo, tai žodžiu. Pakėlė. O kaip tu žinai, žinai, kas buvo jėkingiausia, pakėlė penktą rytą ir tada iki dvylikos niekas netėjo. Aš susėdžiu, žinai, nu, maistą atnešė. Nu, iš pradžių nuo 5 iki 7 tie gal 5 kartus, kur, tipo, kur jau galvoju, nu dar biškį pamėgos, pistą, tai pravalyti kažką, ai, ne, nemėgo. Ir tada nuo 8 iki 12 tiesiog nieks netėjo, nes analizavo rezultatus. Ne dėl to, kad tingėjo. Ten aš susidoju, perkrautų tam betą ir visą kitą. Tiesiog nelaida buvo kažkokio Eurolygos statistikai. Žiūrovų balsai. Žiūrovų, jo. Tai pasikvietė mane, ten viskas labai labai pro pasirodė, žinai, ten kiekvieną suveda, taip atsuka ten antrą, 2.30 ir parašyta, mėgo ant dešinio šono, ant kairio ir ant nugaras, taip, tas aparačiukai, ir atsuko kiekvieną vietą ir mane iš karto ant kameros atsuko, vieną kamerytę buvo viršui tokia. Ai, tave vis laik dar stebi, tai tu negali nieko ten atsipauduoti? Ne. Buvo kažkaip pusė dviejų sukilis spaudimas. Jo, tada atsijungė 10 minučių viskas. Jo, ir tada vėl. Ir bet kažkaip po to atsijungimo kairė su dešinė sumaišyta buvo. Jo, tai bet streso hormonas nukrito. Jo, jo, labai. Gal parašutinis aiškumas 10. Tai, žodžiu, yra problemų su mėgojimo nugaras. Sakė, dabar ir 4 sprendimai. Ką padaryti? Nu, tipo, man viską ten aiškino 10-15 minučių, ant dešinio kairio šono gerai, viskas tobulai, kai atsiverčia nugaro, nes aš, pavyzdžiui, tą naktį du kartus ant kairio, du kartus ant dešinio mėgau ir tris kartus ant nugaros. Tai realiai pamėgiau ten pusantros valandas, pusantros, aš įsivaizduoju žmonės, taip irgi mėga, nes nusispaudžia ten kažkas, tai kūnas apsiverčia. Dabar sprendimai 4. Kokie buvo man pasiūlyti. Svorio numesti. Klasikinis. Mačiau pareikti per svorio numesti. Nu gerai, sakau gerai. Aš dabar kaip tik metu svorį, tai gal ir padės. Antras, kada nugaras nemegotum, prisisiuk teniso kamaliuką į maikę. Čia kur ta? Ant galvos kaip ir kemza, blėt. Ping, ping. Tai žodžiu, jeigu kuprinytę tokią pasidarai, kai mėgiantė, o sakau, tai mano kūnas tipo automatiškai įpras nebemegoti nugar. Ne. Visą gyvenimą turėsi tą kuprinytę megoti. Tiesiog tu ant dešinio šono mėgi ir kai kūnas atsiveržia nugaras, tu prapurti. Au, kur? Jo, au. Ai, okei. Okay. Ir tada ant kito šono. Tai realiai tu vis tiek turėsi. Tenisą kamaliuką atneš kitą, gerai. Ja. Aš to padarysiu, tą elementą. Tu vis tiek prabudinėsi 7 kartus per naktį. Jo, nes nu, tu atsikeli nuo to skausmo ir persiveri. Ne, nepadom. Bet sako, padėt. Taip, mes siūlom. Jeigu nepadės, fulės kamuliuką. Sako, o tai jeigu, pavyzdžiui, kokią... Golfo kamuliuką. Golfo kamuliuką. Jeigu paduškite tokią, žinai, kur taip, taip miego arba... Ne, gerai, kurio nebėkva. Sako, ir dar antkai. Galite atsiūsti laišą, kas miegat su teniso kamuliuku. Man labai būtų įdomu. Tada ir antkakliai, kaip šūniai. Taip, jeigu nugaras miegi, pažadinu. Elektrinė? Jo. Tu nori. Patėms, žinai. Senė. Atsimena tą sceną iš filmo, kur Rausinė Majonus pisa galvą savo vyrui. Tokį pasisadinį. Tai gal duokit jo aisti pirštinę tiesiog. Automatiškai. Aš jeigu atsigulam nugaras. Tai, ai, knarkimus ir viskas, nu, taip, aistė nemelavo, viskas, kaip aistė sakė, taip ir buvo tie. Gal aistė, tada treč, ir kitose sferose. Trečia, deguonės kaukė, tipo, nu, tas aparatas, žinai,
Bet jis irgi taip, pastatai, įsijungi, jis užė. Tai tu turi su juo megot? Jo, jo, visą laiką. Ir... Kaip lakūnas, taip? Naikintuvo pilotas? Naikintuvo, naini megot, aistą, tarkim, ateini į lovą, tai jau mėgi. Ir, blėt, kaip užmygti, užį kažkas. Tu knarkė, senė. Darth Vader, blėt. Darth knarkė. Denis, kamuoliukas. Man draugelis sako, pasimk iš fantazijų tą bondadžio nugarą. Aš ir iš geriausių. Senė, blėt. Kaip tu gali su kažko megot, kas burzgė? Aš bijodavau eiti, ta, žinai, perlinė vonė būdavo, kur to burzgė burbuliukos daro malonumas, turėtų būti, blėt, aš bijodavau, kad nupis elektrą. Tai tu čia tokį megot turi pasirinkęs? Darth Vader'is. Jo, jo, toks vis, dar tą šalmą. Grinai Darth Vader'e užsidedi, žinai. Mantai. Dabar nežadink. Aistė, guli Mantai, aš gal seksiuką norėčiau. Čia nuspaustas. Nusijama tenisų kamuolį. Aistė, nori per seksą tu būti su kamuoliu. Bus pilotė. Už aštrėjį orgasmą. Jo, kai degonės daugiau gauni, man tai prasiplečia tenai. Jo, tai o ketvirtas, tipo, kur man gal artimiausias buvo chirurginė operacija. Tai nuvarėm iškart pas gerklės gydytoją tuo metu. Jisai ten pasižiūrėjo. Gerklologą. Na, serklį. Lora. Lora gydytoją pasižiūrėjo. Tai dabar dar bus vienas tyrimas. Kovo gale, užmygdys mane ir žiūrės per tą valandą. Ir nupjaus pagabaliukai visiškai. Jo, jo. Pjaustis, pjaustis ir žiūrės, ar vis dar ką. Kaip ta serano kumpį, panė. Su ilgų peilį. Papjano, knarkį. Gerai. Šiaip man labiau patinka, kai dachuje perpjausti ir tada yeah. mane po vieną. Yeah. Nu, nu gerai. Žiūrė, bet žiūrėj, jeigu stovint skanauji, tai pabiški. Po vieną paragauti, yeah. jo. Tai žodžiu, jo, pažiūrės, kuri gerklės dalis trukdo ir tada spręsim, ar operaciją daryti, ar tenis kamuoliukas. Jeigu kamuoliuk. Padaro operaciją ir tavo balsą. Kaip baumilą. Senį, jeigu pradedu kaip baumilą. Kaip baumilą, ne. Ar tu žemą balsą? Ne, ne. Adelė. Pasidarai. Bled, kas čia toks dainininkas? Koks, bled, John Legend. Jo. Tokiu balsu. Sam Smith, Sam. Kylint. Ordinary people. Jo, klausos vis dar nėra. Jo, bet balsu. Green, green grass. Tokis. Sky. You better throw a party, Jill. Better die. Jo, sumoti Marija gabalą daryti. Bent jau kaip Ezra. Ne, bent jau kaip Dovidas Laukys norėčiau dainuoti. Bent jau tokį, kad padaryti. Jo. Jo, šiaip tai reikia tikėti Instagramu ir viską, ką rašo ten žmonės, nes aš ten turėjau bėdą ten su, irgi, blėt pas mums jau daras patkesas. Na, serklė. Sanė, aš jau su akiniais bėdą. Veikatos. Kvieskit šmakalą. Kvieskit šepėti. Jo, šmakalą. Skimink šmakalą. Kiekvieną dieną penktą trečią nakties kvieskit šmakalą. Kvieskit šmakalą. Ir trys susėdim. Jo, jo, lygų dileriai. Lygų. Lygų baryga. Tai ten, ten tipo, turėjau kaip, kaip po antibiotikų vartojimo, kaip ir gribelinis toksai, nu, tokios apnašus. Kur? Lėdė šitą mytį ant liežuvio šaknies. Man ten visi yra, visi ten pas gydytojus, skrandžio tyrimus, ten viską daryti, panašiai. Kažkokia pana parašė, žiūrėk, ir vaistas toksai, gėlis, valgoms, nuvažiuok, nusipirk ir pamatys, mano vaikui praėjo. Ir aš dėlsiau. Paskui Andrelį, sakau, davai, nuvažiuok, nupirk, blėt, sako, čia receptinis, žinau, blėt, sako, negali būti receptinis. Na, jau, pak, pats vaistinė, sakau, reik to, da. Sako, bet čia su daktaru. Jeigu, jeigu pasakai, kad jo. Tu jau esi naudojęs, taip. Su daktaru, sakau, rekomendaciją pasiėmiau. Tai taip ir mėgdomu gali nusipirkti? Parašiau daktarai, sakau, žiūrėk, čia galiu naudoti šitą. Ir žinai, kur gydytojai visi, nu, ne visi, bet tu, blėt, žinai savo problemą, tau kažkas yra negerai. Čia kažkur kitur reik žiūrėti. Nu, man čia yra, žinai, net čia kažkur kitur. Parašiau daktarį, sakau, žiūrėk, aš tą nusipirkau. Uoj, labai gerai. Yeah. Labai gerai. Aš tau nesakiau šitą. Labai geras, žinok, labai tai gerai. Pusę metų prasikankinai ir paskui... Nu, aš savo mamai tai parašiau, Pagydau dvi dienas, dabar antrą dieną, bet žiauriai jau, jaučiasi. Tai aš savo mamai pasakiau jau po tyrimą, jau kai žinau tyrimo rezultatus. Sakau, oi, tai reikėjo pas mano... Buvau čia, klinikai tyrė, miega, žinai, nes ne kokie... Tai tau nervinis išsiekimas.
Sakau, ne nervins, įsiekim, sakau, kodėl tu man... Aš jau po diagnozę. Kodėl tu man duot diagnozę iš oro, kai aš jau turi gydytojų idėją. Ne, ne, tau bus nervinis išsiekimus. Sakau, ne nervinis išsiekimus, sakau, man tiesiog gerklė užsidaro girdžiu, per daug ten nugaras. Bet aš girdžiu dabar per telefoną, parenu, kad pas tave nervinis išsiekimus. Gerai. Ne, aš matau, balsus pasikeitin. Ir labiau John Legend priimt. Apie ką dar galim pašnekėti? Mam. Bet, o nėra, kad jeigu narkį kažkokį nosės pertvarą reikia operuoti, pavyzdžiui. Aš tai dėl to bijau, nes mes buvom dabar atostogauti. Ir su vaikais vienoj kaip chatai mėgojom, aš pirmas užmigdau ir motiejus sako, taip, mamai, mama, o tėtis visada taip narkė, nes aš pirmas atsijungdavau. Ir kai vat būtent ant nugaros miegu, ir man kažkas tai rekomendavo, gali pasidaryti, reiškia, pertvaros operaciją ir tada nustoji knarkti. Bet mano draugas vienas darėsi pertvaros operaciją ir aš supratau, kad aš niekada gyvenime nedrįsiu to padaryti, dėl to, kad tipo tau išoperuoja su kaltuku kažkai tu užmigdžius, tada įdeda Žinai ką, ne tamponus, o merlė senė. Taip. Įstato merlė, kad nebėgtų kraujas ir tos merlės su ne, pridžiūna su šašais. Žiūrėk, aš esu dar šitą operaciją, aš puikiai žinau. Šašus tos ištraukinėja senė, paima bliūdą. Iš šitos vietos tau. Ir merlės, jo. O ne, aš tau pasakiau šitą istoriją. Ramas. Senė, tai dabar aš nežinau, ar bededa tuos tamponus, bet juos sukiša iki nosiariklės, kur tau netgi, žinai, marlė atplėšk ir tokie siūlas liek, ir jis tau kutena gerklė vis laik išlindęs. O juos supresuoja taip, kad jie, nu gipso, taigi nepripilsi, jie susipresuoja ir stovi tada stabiliai. Man jau silna. Ir senė, ir jie, jo, pri pūliais ir kraujais, ir ant manęs atsisėdo seselė. Tokia rimta seselė. Kaip susėdo? Nu, va taip. Kaubojaus poza. Va taip. Nu, tai čia kaubojaus. Padėjo baleiką. Ir iš tos vietos tinkt, atsisega tau. Ir aš atsinu, man ištraukia. Ir bėga karštas kraujas, bet kai tu savaitę, ar ten išbuvai ligoniniai, su tais, tau taip gera. Palengvėja. Tada antrą, kink! Ištraukia ir man kraujai bėga. O tu būlė. Gera. O, kaip gera. Ir aš tik žinai, kur, nu nekvėpuok dar. A, sakau, gerai, ačiū, sakau, kaip fainai. Sakau, tai gerai. Rytoj ateis dar vieną ištrauksim tą, kur liko. Eik tu nachui. Ir tada tas su visais kraujais. Dar labiau. O kodėl tu darysi iš to? Man sulaužė kursiokas nosi iš alkūnės, nes mes prie baro girti po... Vaidybos egzamino vaidino muštynės, nes mes labai gerai mokėjom muštynių techniką. Ne iki galo gerai pasirodo. Nu, gal reikėjo 12 bokalo alaus galbūt išgėrus, kas suvaidintum. Ir jisai bandė man tokį padaryti ir su alkūne į šitą vietą. Tai man išėjo į šitą pusę nos. Turi nuotrauką gal? Ne, nebuvo to. Ne, nebebūdavo. Turėjau atlenkimą Samsungą gal, ką ten nusifotografuosi. Eit, kažkur turėjau. 48P. Kažkokį jo iš tų. Pixel. Šitą vakar žiūrėjau fainą dokumentinį filmą labai. Pirmiausia pradėk apie jaunimą. Vakar daug mašiau. Žiūrėjau tūkstantmečio vaikus ir ten buvo tūkstantmečio vaikuose ne penktokai, šeštokai, žinai, tie mažiukai. Bet man atrodo 11-tokai, 12-tokai, kur ten 17 metų. Jo. Sen. Žinai, kur jauni žmonės, gražus, jauni, protingi žmonės, ruošiasi išeiti į gyvenimą ir visi jau liūdni. Visi jau lietuviai. Nes visi daug metų prasimokė, daug metų prazulino, matyt, gavo ir spaudimą iš tėvų. Jokio džiaugsmo. Dabar prasme, atsako į klausimą. Ir aš su Gelmine sėdėm, sakau, Gelmine, gali būt, sakau, pažiūrėkit jų veidus. Jų veidai yra jau susiformavę 50 mečių veidai. Žinai, kur jau tokie, kur... supranta dalykus ir jau supranta, kad dabar, okei, okay, man yra 19 metų, aš pradėsiu dirbti, aš dirbsiu labai sunkiai, lipsiu karjeros laiptais, dirbsiu tikriausiai kažkur ar advokatų kažkur ar gydymo sistemoje. Sistemoje, jo. Kur, bled, dirbu žiauriai sunku darbą, kur reikės labai smarkiai atiduoti savęs, aukoti savo laiką, savo šeimos gerovę, viską, kad tarnauti žmonėm. Gausiu tą supistą algą, neadekvačiai atitinkančią įdėti, kiek reikia mokslo įdėti, kiek reikia darbo. Ir žinai, kur jausi. Ir tada, kur
Matosi, kad 50 supras, kad na, šitiek reikėjo man pisti, žinai, kad na, mūsų sistema yra bloga. Nes, bet čia iš tikrųjų sistema yra dėl to, kad... Ne valstybėj dirbti reikia. Privačiam sėkanim. Reikia privačiam. Bet esmė tokia, kad jie visą laiką turi kažkam tai, žinai, reiškia įtikti kažkam. Mm. Žinai, iš pradžių ten tinka darželį, kad atitiktų taisyklės, tada pradinėse klasėse, kad tik tai gautų padėjimą. Kad atitiktų, kad įstotų į gimnaziją. Tada pažymius, kad geresnius tik tai gautų. Tada univerė tau kažkoks dėstytas primeta savo, kad tu turi jį atitikti tada, žinai, formuoti savo kažkokiam, savo mintis, savo teoriją, savo kažkus tai bandymus dalykus atrasti arba išrasti, o tu vis laiką nori kažką tai atitikti. Ir tada bandai darbą atitikti vėl, žinai, tada atitikti, kad gautum algą kažkokią. Bet žinai, kas geras dalykas aš manau, kad... yra, kad aš žiūrėjau į tos vaikus ir aš galvoju, jeigu aš tarp jų būčiau, aš žinai, kur jaučiaus nepatogiai tarp protingesnių tiesiog žmonių. Irgi tiesa. Kur jie yra, nu, tokie... Nu, tokie šviesus, žinai visi, tokie... Faini, išsilavinę, protingi, jie jau, jo. Žinai, jie per protingi savo labą, aha, jau yra. Jo, jau per protingi. Jau jie daugiau supranta. Mes, pavyzdžiui, mes dar buvom durneliukai 12 klasė. Taip. Žinai, tu išeini, kur gerai, Vilniai stosi, ten Vilniai su tokiu galvu neprapulsi. Ne, aš taip negalvojau, kad ir su galvu neprapulsi, galvojau, blėt, greičiau univerą, kad pamatyti naujų mergų. Univerį tada, univerį, jo, jo, biškino tėvų atsifutbolį. Ir pavojį, kad tokiem irgi jauniems žmonėms įsivaizduoja, kur visą laiką kažkokiem standartam ir tau klikina, blėt, išvažiuoji tu, pavyzdžiui, iš kokio Pasvalio ir tu atvažiuoji į Vilnių ir tau pyst, patenki į baraką, kad ir viskas gerai, bet Tavis nieks nemato vakare, kaip tu grįžti, nieks nežiūri, taip tu atsidavęs mokslui, bet čia irgi ir pavojingai, nes blemba, reik ir cigaretų parūkyti. Cigaretų, senė, o tada ten žiūri. Meilės apturėti. Senė, tada žiūri, kad tau reikia... Labai geras etapas perėjimo. Ta prasme, nes tu kaip ir gyveni Vilniui, bet matai, gyveni Vilniui. Čia žiek, čia yra pavojus. Už, per aspru, tokia nes tu gali, supranti, tu pradedi, pavyzdžiui, nivėrėt ant cigaretų ir vyno ar alaus, norisi biški pinigų daugiau turėti. Tėvai nepakankamai duoda, eini papildomai dirbti. Pradedi dirbti, tada galvoji, o kam tau tada į univerą, jeigu tu jau babkas čia kali, žinai. Ja. Jau varkės, jau kažkas. Bet žinai, ko, vat ko Vilnius, kai atvarai Vilnius studijuoti, iš pradžio eini tas, kaip ir Palangoj, kur yra basankė. Jo, kur eini, ten prabangus kaip ir prospektas. Jo, tai tu basankė, nu ten visur, kur kainos didesnės basankė, tu, su šeima neįneini į off-brandų, nesuok, Eliza, jo. Žinai, prie stoties ten, cepelinų valgyti ten, už 2 eurus, karočiu, 2,50. Tik jo, užvytų tokias gatvės jau viskas. Jo, tai tu ten su šeima atvažiavęs, su pusbroliais eini į tokius vietus. Tai tu Vilniui iš pradžių 4 metus, tu net nežinai, kad kas tas bizaras. Tu galvoji, ne, ne, alaus studija. Ne, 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 vala, vala. Ne, ne. Alaus studija pirma overpriced. Bet senė, pirmas dvi savaitės, tu varai ten, kur tu matėjai, kad visi varo Instagram. Jo, jo, jo. Pirmas dvi savaitės, visi studentai su mašinom centre, parkuoja centre, geria alo centre. Nebevažiuoja. Viską, po dviejų savaičių senė, stovi tą mašiną, saulėtekį. Centre. Kuotais ratais. Ratais. Nevarai į centrą, nes parkingas brangus, alus, žinai, kad dvigubai overpriced yra, jo. Maistas irgi, tada senė kažkur jau tu atrandi tą rajoną visą, žinai. Bet žinai, kas dar su tai žmonėm kartu? Tais būna su tais labai jaunais ir labai protingais, kad jie galvoja, kad jie yra protingesni už patyrus. Už gyvenimo patirtį turinti žmogų. Grinai iš gyvenimiškos patirties, žinai, ai čia blėdžiu, čia viską žinau, aš čia. Ja, va čia ja. Irgi yra labai... Mano družokas, jisai 2 metus vyresnis, senius jau 20. 27 klasė jau buvo. Dvieneri, senius jau. Vamieni? Jo, jis Anglijų 2 metus. Senis ketvirtam kurse jau. Pės, mano... Nekivaizdiniu. Sakė, Lietuvoje čia ties nėra, jo. Mano družokas, tai 7 klasė jau buvo kombučios darė fabriką jau. Kombučio, jo, jis družoka savo kombučios leidiklą. Aš taip pasakysiu. Aš per raugyklą. Amazon prekiauju, man nereikia nei sandėlių nieko. Senė, Amazonas, mano prekybos aš tinklas. Aš tai džiaugiuosi, kad aš ir aš už stonkų džiaugiuosi, kad mes buvom tokie klūlas, kur žiūrkiai, blėt, atvažia. Da. Žinai, aš dažnai galvoju, va, taip, ar va, rolkos, tarkim, stacija geresnė, žinai, kur tai už šiolikos, jau tavęs nieks nebestebina, žinai, Ja. Su Mitsubishiu, kurio su Mitsubishiu važinėja ir mentams iš kelio, sakai, traukis per aš manau, kad mes senė 16 metų primesk pacanas, nakui. Žinai, kas... Geležiakė. Mes buvom iš tokių šeimų, kur
užteko dviejų kartų, kad nuo kaimo iki Vilniaus dasikasti. Ja. Nes liūdniausia yra, kur, blėt, prireikė penkių kartų. Žinai, ja. Kur užauga kažkur, blėt, so, pasėdžiuose, ja. Iš pasėdžių per vieną kartą per Širintus. Keturis kilus jo iki ja. Nausėdžių dasikasa, nes 2000 brangesnė chata nusiperka, tada iš Nausėdžių į Marijampolę, tada iš Marijampolės į Kauną ir tada iš Kauno, blėt, vienas į, į Peterborą iki civilį. Čia tas pats kaip 105 metų iki Vilniaus. Gyveno 105 metų karta iš kartos Tibete, nebuvo vis laik Tibete gyvenę, nebuvo parduotuvės ir vieną dieną Akropolį pastatė. Yeah. Mūsų yra išėjimas iš kaimo, iš šeimų. Jo. Tai padarom per trukėlę. Green, green grass, blue, blue sky, you better buy Tele 2 and you feel alright. Wow, geras, čia jau tikrai reklaminė. Modern talking league. Yo, my heart. Jo, my soul, I keep on shining, man. Šiandien kažkokį podcastą klausiau ir kalbėjo apie, žinai ką, Venga Boys. Venga Boys is coming. Ir sako, įdomu. Boom, boom, boom. I want you in my room to spend this night together. Ir karočia, ir sako, įdomu dar... Įdomu kam nors Venga Boys dar. Jo. Ir kitas bitch sako, yeah, in Eastern Europe. aš Geras. Tik, ir aš supygu iš pradžių, bet blėt, naičiau jų mums. Ten ir jie važiuos. Ten Venga Boys pas jūs Island Boys. Ir pas jūs, blėt, trendina šūdų šūdas paskutinis. Bet ne apie tai. Ne apie tai. Mes apie apsaugokim Tele 2. Savo internetą nuo su Tele 2 blogų dalykų ir nuo blogos informacijos. Nuo blogos muzikos ir kengsmingų nesąmonių. Apsaugokit save ir visus, kas yra jūsų Tele 2 tinkle, jeigu paskleisit savo internetą. Esmė tokia, Tele 2 siūlo išbandyti paslaugą ne 2 mėnesius nemokamai, kuri suteiks jums galimybę apsaugoti savo interneto prieimą ir apskritai visą savo interneto naršyklę nuo nereikalingo internetinio šlamšto. Taip, tai pirmiausia, svarbiausias dalykas yra, kad jie savo galima apsaugoti internetą nuo užkrėstų įvairiausių programėlių. Galite apsaugoti savo vaikus nuo blogo turinio. Galite apsaugoti nuo suaugusiems programišių. Kur... Jeigu pykstat, kad jūsų vaikai dar per jauni ir žiūri mūsų podcastą, taip. Pasinaudok šitą paslaugą ir galės uždrausti viską. Nu, viską. Šiaip paslauga pasinaudoti labai lengva. Užėję tiesiog į savitarną Tele 2 svetainėje, paspaudžiate, kad norite naudotis paslauga, spaudžiate jas ir po 15 minučių jūsų visiuose mobiliuosiuose įrenginiuose, kur yra Tele 2 tinklas, ryšys pajungtas, aktyvuosis šitą paslaugą. Tiksliau, nu, kiek prie kiekvieno abonento reikia pasijungti. Teisingai? Teisingai. Svarbiausias dalykas yra dabar tas, yra šiaip svarbus internetas, antras dalykas galima nustatyti saugumo parametrus. Jeigu jūsų namuose yra Tele 2 internetas, jūs galite jį apsaugoti. Apsaugoti neįleisdami į savo telefonų, kompiuterio ar televizijos ekranus kenksmingo turinio arba jums nereikalingo turinio. Tai yra turinio susijusio su ginklais, narkotikais ir nusikaltimais, turinio skirto suaugusiems. Ir visokios spamos, kamo ir nuo epilepsijos. Kurie nori pavokti. Uždėti varnytą, kad nerodikit man ryškių švesų. kurie nori pavokti jūsų paskiras Facebook'o, Instagram'o, kurie siuntinėja visokios reklamas ir siūlo jums greitai ten ir nemokamai praturtėti. To patys suprantat nebūna. Ir to šlamšto geriau savo telefone nematyti. Ir pramoginis turinys, nes kas yra per daug, tas yra nesveika, tai yra skirta dažniausiai vaikams, kurie visą dieną galėtų praleisti įsijungę ten socialinius tinklus, programėlės ir YouTube ir žiūrėti šortus, reelsus ar šiaip filmukus, tai galima limituoti irgi laiką vieno mygtuko paspaudimu. Ir viską labai lengvai reguliuojatės, daug dalykų galima išjungti arba įjungti vienu metu, tai minusas, tik tai žinokit, toksai yra, jeigu jūs kažkur tai pasijungsit prie Wi-Fi'aus su savo Tele 2 tinklu jau padaryta šitą apsaugą, tai apsauga nebeveiks, bet jeigu jūs, pavyzdžiui, savo internetą pašėrinat, tai
apsauga veikia ir kitiem renginiam. Tai tarkim, jūs važiuojate su savo vaikais kažkur tai su automobiliu arba, nu, bet kur, jo, pašerina savo internetą į Kernavę, į planšetės ir jie, jų planšetės bus su jūsų teledu apsauga. Tai vat, žodžiu, čia ne minus, čia pliusas. Čia pliusas. Naudotum kitom nesąmoningais tokiais nesaugiais Bet jeigu tu pasijungsi, pavyzdžiui, prie Wi-Fi'aus, taip apsauga tos tai neveiks. Tai kad būkit atsargus ir stebėkit. Tai vat, išbandykit čia paslaugą 2 mėnesius nemokamai, kaip mes ir minėjome, ir galite užsakyti šitą paslaugą visi teledu klientai, kurie turi pokalbių planą arba laisvo interneto planą. Visa informacija ir jos dar daugiau rasite šio video aprašyme apačioje. Mėlynas dangus, kaip gera čia gyventi, pane, rapas bus. Žalia, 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 ir mėlynas dangus, kaip gera čia gyventas vasara pas mus. Dainuojam, žinai, kas vasaros šventės dienom, vasaros dienom yra... Aš pasakysiu tokį taip dar, aš pasakysiu. Jo, tai aš dar pirmiau pasakysiu. Aš pirmiau pasakysiu. Dabar tu sakyk, dabar sakom vienu metu. Vienu metu. Ar galime vasarom daryti dainų pasirodymą. Aš geras žaidimas toks mačiau, žinai, tipo, taip ir liko sako frazę, sako frazę ir vienu metu turi tipo, pasakyti žodį. Pabaiga. Ir tada pradžia. Geras žaidimas, kur žašai, blėt, klausimus ir atlankstai ir pažiūrėjau istoriją. Kas tu esi? Ką aš norėjau pasakyti, kad vasaros hitam yra labai žemą kartelę. Ta prasme, bet kokia daina gali tapti vasaros hitu, kur yra vasara, šiluma, blėt, ir ežeras. Saulė. Nu, ežeras. Pagal raktinius žodžius, matai, kam labiau skirta. Žinai, Mikaičio hebrai, ežerėlis, alutis, vasara, bet kam, visiems. Vasara, ne, vasara yra šiaip kertinis žodis. Tada eina atsispiris. Atšakas. Ežerėlis, nida, šalikam. Verslininkam ir šalikam. Šalikam ir verslininkam. Aš nužiasiu prie nidas, prie Kernagio paminklo. Bet ir balsas tas turi būti plonas. Labai nida, mano pastakų kopa, aš lupytės. O kas lopšinę dainuoja? Lukas Pilkaus. Jo, tai va, čia irgi šalikų dainą. Geriausiai dabar mano mylimiausia... Skripeliuočių, sakyčiau. Mano mylimiausia šalikų atlikėja Gabrielė Vilkickytė išleido dainą apie šalikus. Rimtai? Meilė ir šalikus abu sušildys mus kažkaip ten yra toks. O jin irgi yra mus daro, ne? Jo, darė. Vakar buvau sutikęs. Ai, darė jau arena? Darė, sakė, labai gerai praėjo. Labai taip gražiai, aš mačiau... išstatytas. O kaip sakė, tu arenas, ai, kaip arenas praėjo? Gerai. Gerai. Gerai, o kas, dėl ko? Gerai praėjo. Gerai. O to? Kodėl, kas? Kaip? Ai, o jis spektaklį važiuoja, aš arenas. Taip? Alo. Jo. Jo, baigiu. Kuskaitas skambinu. Ką klausėt? Dėl arenas? Jo, labai gerai praėjo. Gerai praėjo. O jum? Kiek daug kvietimų išdalina? 7000. 7000. Ai, nu jo. Labai logiška. Jo. Bet su užsakymšu buvo. Naujienas, Rolka. Naujienas. Žmonės nori naujienų. Ir mes norim. Šiaip, aš galiu pasakyti, trumpai, galiu pasakyti. Gal ir nesakyti. Nesakyk, jeigu nenori. Gal tu geriau. Gal tu geriau patylėti. Šitą savaitę buvo man du dalykai per visą savaitę. Nežinau, kas pasaulį vyksta. Nežinau, blėt, kas laimi, kas pralaimi. Hogwartsas ir antrą pasaulinio karą temą, blėt. Čia turbūt, nu, kad metinių progą, viską, ką galėjau vartojau antrą pasaulinio karą. Radau Netflix'ą dar vieną spalvotą. Karo, aš tau pasakyti. Karo Ukrainoje. Aš tau pasakyti. Aš jum pasakyti. Aš tau galiu pasakyti. Aš galiu pasakyti. Aš Adlerį. Tu labai teisingai pasakyti. Žinai, kas vyksta pasaulyje. Karas ir, blėt, stebuklai su kainom. Stebuklai su kainom, kurva. Kurva, magija, blėt. Magija. Jie perka, kurva, dov šampūną, už eurą pem pardavinėjau 7 pem. Ispanijoje alus 2 eurai, čia paupi 4 pem. Ir dar pats turi naiti pasimti. Aš vis dar mistikas noriu pabrėžti, grupės mistikas. Tu nutrukti galim. Nutrukti galim.
Tai antrą pradėjau Band of Brothers, žinot šitą serialą? Jo, labai geras. Jo, pradėjau žiūrėti, aš jau kažkaip nebuvau pabaigęs, dabar iš naujo žiūriu. Bet kaip hitina dabar kitaip tas karinis žiūrė. Jo, antrą pasaulinio dokumentiką irgi visiškai kitaip hitina. Sen, bet kokį gerą Elinį Ryaną pažiūrėk. Jo, ir žinai, klausau ir blėt, ant kiek Putinas iš Hitlerio viską pasiėmė. Dabar viską. Vienas sakinys, kas... Bet čia visai, nu... 39 rugsėjo 3, dvi dienas po to, kai Vokietija inveidino Lenkiją, plaukė kruizinis laivas iš Anglijos į Ameriką. Ir ten, nu, panašiai kaip Titanikas, toks ir laivas. Titanikas 2. Jo, ir publika panašiai buvo, žinai, turtuolių labai daug buvo. Ir... Pisa, kur ačiū pavandeninis laivus su raketą. Šitą klausiau podcastą. Jo, ir mirė ten. Da, kai, žmonių mirė. O tu podką klausiai? Ne, aš per Netflix'ą šitą žiūrėjau. Aš podcastą. Ir amerikonų, nes ir amerikonų buvo, ir britų tam laive. Tipo, what the fuck, čia vokiečiai, žinai, vokiečiai. Mes, ne, jūs čia norit mūsų gerą vardą, apnuot, pats jūs susipragdinot. Mes laivą taip patys, taip jūs patys laivas susipragdinot, mes nieko nedarėm. Tai va, diktatorių tema. Jūs patys savo susipragdinot. O čia jūs yra? Šaudote savo darželius. Ta, jūs patys naikinat savo šalį. Nu. Tiesiog naikinat savo šalį. Kam? Mes nieko nedarėm. Mes norėjom jūs išgelbėti, jūs naikinat savo šalį. Šneka, Katlis dar supranta kažką. Šita, o čia yra tas... Tas laivas, kuris uždegė naktį šviesas kažkaip netyčia. Kur plaukė. Nes aš girdėjau apie... Aš nusišneku. Nežinau. Aš girdėjau apie Prūsijos laivą su prūsų pabėgėliais, kuris plaukė naktį ir uždegė kažkaip šviesas. Jo, tas... Tas, ne? Jo. Ir po to, kai vokiečiai tiesiog pisa torpedą ir ten keli tūkstančių žmonių žuvo Baltijos jūrai tiesiog. Ne Baltijos jūrai. Atlante? Tai išsakiau, iš Anglijos. Tai tada mes čia apie Baltiją. Bet ten irgi, iš Vokietijos buvo daug pabėgėlių, kurie bėgo į Ameriką. Tai gal tada šitas? Tada gal tas pa. Gal ne Baltijos, gal šalto Atlanto vandenys. Šiaurės Atlanto, jo. Nu jo. Gal Indijos. Žydrasis Dunojėlis. O ir dar, visi narkomanai buvo, blėt, vokiečių lyderiai. Ta prasme, kadangi narkotikas žodis dar nelabai... jo, Hitleris Müncheno olimpiadai. Blėt, čia perdžiau Rauganą šitą. Jo. Ir gal, kaip nieks to anksčiau nesuprato. Jis ant kristalų jau, blėt, 10 metų Hitleris sėdė. Visi sėdi, karočiu, visi sėdi... Stadione visi, va, taip sėdi Hitleris. Ir jau tuo metu žmonėm atrodo, nu matyt, žmogus serga už savo šalį, už bėgikų savo, ant tiek susinervinis žmogus, kad... Kaip pirštai jo aikštai ir žaniukui. Jo, tai tas Luftwaffe oro, Vokietijos oro pajėgų vadovas, jis 30 kažkelintais irgi ant opimo buvo sėdęs. Jis du kartus psichiatriniai buvo. Tai visi 4-5 blėt lyderiai buvo ant kažkokių drogzų skirtingų. Ir seniai prigalvoja, jie vat pasaulį nacho žvaldyti. Ja. Aš suvizduoju, kad tuo metu gerai dėl. Kurva, jeigu mes va taip va... A jeigu pristumėm, kaip visur nachui, tokiais su kuprinėm, į Ameriką, mūsų, jo, šis, su bombardinėm, ką? Suvizduoj, žiūrėk, seipi. Davai, pis. Laivas, vandeniu nachui. Nulėk iki narvų. Gerai. Bet žiūrėkit, arba einam visi, arba nieks. Išgirdavai, bet kokia čia idėja. Žiūrėk, davai pirmąjį sustinkam su amerikonais pasakyti. Arba amerikonai, ar vieni darom. Žiūrėk, aš tau taktiką pasakyti, Pysam pirmą Lenkiją ir einam ratu. Va taip, va, aplink visą šalį. Lenkija, blėt, Skandinavija, Anglija, Prancūzija. Ahujienai, nebūtų. Žiūrėk. Ne, man atrodo labai gerai. Blėt, tu biški šauk atsigauk. Sučiupo. Sučiupo, blėt. Negaliu prakalbėti. Magneris sučiupo. Jei, bet tik manis vieno nepaliukit šiandien. Žiūrėk, nemėgstu vieno. Girdi. Aš tai lygiai taip pat žiūrėjau apie karą filmą vakar, kur irgi, blėt, visai kitaip žiūrė. Vakarų fronte negu naujo? Ne. Švelnus kariai. Marijos Sudanytas dokumentinis filmas apie tris mergaitės, kurios pabaigė mokyklą ir užsirašė kaip savanorės į Lietuvos kariuomenę 2015 metais. Ir rodė apie jų tą kasdienybę. Blėt, kaip nufilmuota. Blėt, kaip gražu. Ir ten tokių dokumentalistų kadrai, kadangi čia spoilin nėra ką, nes dokumentika prapisa, lietuviai gale prapisa, liko ten vieną, jos trys kažkaip cistra prisimė. Ir jos visus trys nieščios buvo pasirodo. Ne.
Ne? ne, ne, negali būti. Okay, bet žodžiu, jo. Visas ai, trys negali. Jo, dabar kaip pasakyti. Visas trys? Aš dabar suvedžiau, jo. Ne, nesąmonė. tai žodžiu, tokių dokumentalistų kadro, kur žinai, žiūri ir galvoja, ar čia susteidžinta, ar čia surežisuota, nes kur moteris karė su ginklu pasaloj ir lipo boružėlė per ginklą. Žinai, jie ateina per smilgelę. Po to ten... Ne, ne, sen, surežisuota. Led, žino, kaip bet, gerai. Vėliau nufilmo, ta baružėlė vėliau nufilmo. Bet mes žiūrėjom su Gelminė, pasidžiaugiam ir filmai, ir dokumentikai, ir šiaip pasidžiaugiam led Lietuvos kariuomenė. Nes, aišku, slogi atmosfera, nes vis tiek iššūkiai taip sukurti, žinai, viskas, kad moters, merginos vietą perteikia, kad nu vis tiek sunku joms ten yra, tam, žinai. Ir jos, kaip gražiai pasakė, aš ėjau į kariuomenę ne dėl to, kad įrodyčiau, kad ir moteris kažką gali. Sako, mano pagrindinė idėja buvo, aš ėjau į kariuomenę dėl to, kad jeigu atsirastų galimybę ginti savo šalį, kad aš mokėčiau ką daryti. Tiesiog, tai, žinai, tai nėra. Mes už moteris, mes palaikom jo. Tai žodžiu... Aš va taip, agloką gavis. jo, sėdint, nusira... Ei, blėts, ei, tavo, tavo eilė budėti. Kaip? aš tai neužmyksiu. Aš, aš būčiau ir pirmą ir antrą pamainą. Davai aš dvi pamainas. Pasaka, daugelis apie ramybę, kaip tarnavo kariuomeniai. Sako, duodavo kažkam biršai budėjimas, kuris yra arbatas su, su kaliošais, kaip aš suprantu. Tai sako, reidavom naktį pažiūrėti. Nenoriu, blėt, meluot, kaip pavardė buvo. Bet bičias sako, blėt, jau, nesakyk. Nemeluot, nesakyk. Sen, su puška ta. Bazelina. Na, fikai, tu na. ir va taip būdėdavo, blėt. Ne, aš per pirmą pamainą ginklą jaučiu palikčiau. Toks, kur atsistojai. Pala, sen, prašau, pasakyk, kad mano ginklą. Raktai, piniginė, telefonas, o puška. Žinai, kas man buvo jokingiausiai, kur sėdė panas 19 metų savo ten kambarį barako ir vieną gulį ant grindų. Vieną gulį ant grindų. Sako, nu gerai, kelkis, žinai. Ką kurva kelkis? Kodėl aš turiu būt kalta, kad aš nakui nenorėjau šitam kūne gim? Aš, blėt, noriu šokolado ir man, blėt, kraujas bėga. Kareivė. Blėt, taip. Geras. Kaip gražu mergaitiškai. Ir nu, širdu. Pasidžiaugiam su Gelmine, kad, blėt, mūsų kariuomenė vis tiek, žinai, jaunimui viskas nuskustos galvos, bet visi tokie... Nuskustos galvos, bet visi tokie, blėt, draugiški. Nu, žinai, toks, aišku, vyksta visokie. Į vieną laivą būtėko. Bet, blėt, jo, toksai, ideologiškai jie visi yra savanoriai, jie visi atėjo. Sen, mum reikia ves šitam podcast'į karišką discipliną, blėt. Nejakinga, eiliniai, jakinga, direktorių. Gerai. Pasakim. Sir, yes, sir. Jakinga, rala. Jakinga. Jakinga, direktorių. Direktorių, jakinga. Tai juokis. Ha, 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 direktorių. Man patikt. Pagarbos ženklį. Prieš bairį turi sakyt. Už tai savo, kad ar esi sėkmės direktorių. Ah, fuck. Man patiktų, blėt. Jo. Bet galimai po to aš parašyčiau kokį nors postą Facebook'e, kad tu gėjus esi. Du metus, blėt. Bet po to atsiprašytum. Skolink. Ne, aš ten rašiau. Ten mano aš. Reikėjo, ten mano pyktis. Reikėjo pas psichologą tą parašyti. Ranką rašėm. Gerai, gerai. Viskas, galim pakavoti šitą įvykį, ne? Jo, viskas, Dianos laišką išmeta. Diana viską, ką norėjo pasakyti, parašė laišką, išsipasko ir gyvenimės toliau. O dabar, Rolando naujienų. Prašau, tikiuos gerų naujienų. Jo, nebūk blogų naujienų, blėt. Vien gerus, vien gerus jis magas. Pasaulyje metus praužė trunkantis karas. Finaliniai radarom koncertai. Taigi, mokomasis radar. Jau čia ir parama pasiekė 14 milijonų. Tai reikia paploti šio. Visiems lietuviams. Kaip šalis saugoja daugiau kada nors. Neteko girdėti. Neteko girdėti. Kiek žinau, pagrindinis tikslas buvo 5 milijonai. Jo. Vaikam. Jo. Šiaip mokytojams. Sen, labai geras buvo atsakymas. Jūs saviškiam tie. Mes saviškiam ir aukojam, blėt. Jo. Mes už musiškiams ir aukojam. Būtent už savus ir aukojam. Labai geras. Jo. Tai buvo tikėtasi surinkti 5, o ukrainiečiam viso buvo surinkta net 14 milijonų eurų. 50 milijonų litų. Na, čia dar čia ne.
Tai kažkiek, žinai, administracijos išlaidos kažkiek. O taip, kad tiem, pavyzdžiui... 4 administratoriai. O mobiliem operatoriam galvoju, jie taip už gerą daro, jie tenai skambinti. Galvoju, jie nepasiemt. Man tai žiaur, kai reklamą daro. O koncertus buvo kažkoks? Reklamą daro. Reklamą karjeras daro. O tai koncerte visi gavo pinigus? Reklamas daro. Geriau, ateikit pas mus visam gyvenimui mes reklamuosim. Centro, lemo, 10 podcast. Jo, koncertus buvo, ne? Buvo baigiamasis koncertas, papildomai dar rinko lėšas ir dvigubino. Šiaip iš tikrųjų reikia pasidžiaugti dėl to, kad vieno įrenginio, vieno komplekto kaina, kuriuos perka iš Izraelio, tai yra tuos įrenginius radaro, ar ne? Aišku, kad jis iš Izraelio. Vienas milijonas yra. Aišku, kad Izraelio. Da, ir rusiškų tokių pačių, da, geresnių. Va, jie vis tiek iš žydelio jie perka. Na, aš nenorėjau to garsiai sakyti, bet supratau. Bet interpretacijai vietos yra. Reikia pasidžiaugti, kad mes esam puikus pavyzdys pasaulyje ir Europos Sąjungoje. Tavo vaikų pinigus atiduot kitį. Davilio, skaiti komentars, pano, nėra. Nieks nebuvo pasipiktinus mūsų antisemitinių humorų. Nebuvo. Reiškia, Lietuvoje neaktualu. Neužkliuvo. Vat kurieriai, kurva. Vat tu kurva, kurieriai nelies. Aš su furistais turėjau, blėt. Problemą paskutinus dvi savaitės. Su furistais, blėt. Pats furistas. Man kažkas, pas Jankevič kažką ten... Aš net neatsimenu, net kas sakė ir nežiūrėjau, bet jiem kažkas užkliuvo. Grupiai furistai atsinčia man kažkas, kad furistai mano išsikirpė. Kur vaikiai, žiūrėk. Ir karočia, ir aš galvoju, žinai, nu kiek ten tų furistų nepatenkintų, atsidaro 5-9 tūkstančių grupiai. Tai gerai, furistai... Tai ne žydai, blėt. Gerbti, reikia įdomai gerbti. Šiaip tai, jeigu rimtai... Jokaujam. Visų nuomai. Visus jokaujam. Mes žiūrėjom su Gelmine visą transliaciją, jau pavalgėm skaniai labai dimsumų ir sėdėm, sakom, ką Koncertą čia reikiam. Iš kur dimsuma? Iš kantanesis. Tai sakom, ką čia darom, žinai, Ir taip sėdėmą būdu, varom namo, jos, kaip nori namo, ir Gelminė sako, žiūrėsim telemaratoną. Tai labai akvienai sudėliota programa, parsidavėlio LRT, kur ir auksinis protas ėjo, ir tada ėjo koncertas. Tai ten, kai rinko... Aistė man ir telemaratons. tai ten, kur... Irgi jėkaujam. Turu. po kiekvieną reiks. Tai ten, kur... Trūko kelių sekundžių, kad surinktų ten 14 milijonų, tai sirgom sen kaip per olimpiadą, per kaš. Rėkiam ten, balsavom ir labai džiaugiamės. Nu, jokavom čia, aišku. Jokavai dėl to, kad balsavot. Jokavai dėl to, kad balsavom. Ir aš pažiūrėjom prieš tai Demiko video, kuris skambina tipo 1482, atsiliepė ten tapinus, dėkojame už auką. Blet, sak, ne, turiu Olego. Nu ir sakau, davai, Gelminė, filmuok ir aš. Paskambinsiu, kol Olego sulauksiu. 8 kartus reikėjo skambinti. Ne, Olegas tai ne... Ne, iškart pasiekėm. Ne, iškart, jo. Tai buvo Jonas, Jakilaitis, Tapinas, Jonas, Tapinas, Jakilaitis ir tada kažkaip Olegas tik tai. Ir galvojau... Kiam eurų išrikno sukišai. Ne, rusų sukišau. Ir sakau... Jokaujam. Čia tikrai. Ir sakau, reikia už kur, žinai, kad tipo, davai, jūs irgi filmuokit iš kelinto kartą. Nedaug žmonių filmavo. Atsintė print screens, pas mane iš pirmo karto iš karto įsilėpė. Gerai, bet maladės. Aš irgi galvoju, paukos 5 eurus ir įdėsiu screenshotą, žinai, taip, kad jūs irgi aukokit, paukoja 5 eurus, taip, ačiū žauką, jau nori screenshot, ir atėjo, jeigu norit, galim tai padaryti, kad kiekvieną mėnesį nuskaitys. Jo. Dabar jau negali dėti. Nes parašiai ne. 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 Ir skrinti. Jokam. Net ir tu 5 Ten, mes naimanės paukojam. Jo. Dar paukos. Dar galim aukot? Galim kiek. Va dabar prisiriš. Paukojam štuką naimanės.
Jakau. Gerai. Eik tu nachui. Štuka, davai. Eik tu nachui. Dvigit rankt, štuka. Davai, štuka. Davai. Ar vieną. Į kelias. 1, 2, 3. Bum. Viskas, va. Tai pasakysiu tada bendrą sumą, žiūrėkit, tai yra Ukrainai jau saukota 409 milijonai štuka. Ir štuka, jo, jo, jo. Sen, aš, na, aš... Labai gerai. Tai mes tą štuką pridėjom. Taip, 409 milijonai. Ir štuka. Ir štuka. 409 milijonai? Taip, milijonai eurų. Iš Lietuvos. Karinė parama Ukrainai greitai čia... sieks 409 milijonai. Iš kur? Čia... Iš Lietuvos? Ne tik pinigais. Lietuva tiek paukoja visaip... Jo? Jo, vis... Nu... Daug. Labai lenkas. Ne, gerai. Labai, labai. Dar norėjau tokį vieną, bet čia galvoju, bus. Nesvarbu. Reiks po to sakyti, kad jokaujam. Jokauju. Nebenorėjau jokaut. Gerai. Tai va. Kas groja? Taibys. Kas, kas highlight? Vai, visi, visi. Ir Bielė. Ja. Paskutinė highlightas buvo Bielės. Ja. Virš Lietuvos Kernagą dainą. Mhm. Tai tokį ne, nebuvo šokių muzika, ne? Šokių muzika. Linksmoji. Nebuvo prie žerėlio. Nebuvo žalia, žalia, žalė ir mėlynas dangus. Kaip gera čia Lietuvoj parevežys nastabus. Patreon, nes mėlynas dangus, nu, apsaugot, jokaujom. Geltona, geltona saulė ir mėlynas dangus. Veiskit. Jo. Jo, tai metai, metai. Kas dar nutiko Lietuvoje ir pasaulyje? Sukilo abiturientai. Ką tie, kuro? Sukilo abiturientai, Klaipėdoje. Person... Ir jie išsikovojo, kad šimtadienį šventė per Ukrainos karo metinės būtų. Nu. Teiginiai buvo tokie. Ja. Pala, pala. Klaipėda, jo. Tai logiškai, blėt. O kodėl negali būti šventės per karo metinės? Tai va čia vat galim ir padiskutuoti, gali ar ne. Aš suprantu, jeigu būtų mūsų šalyje karas, ir aš suprantu, jeigu būtų mūsų, nežinau, žuvę kareiviai, nu, ir žuvo tikriausiai savo norių. Yra, manau. Yra žuvusių. Bet jeigu tai čia yra šventė iš tos pusės, kad nenugalėjo... Mokslo šventė, ne karo šventė gal, ne? Gal ne taip, žiūrėk, ne taip noriu suformuluoti. Yra... Tiesiog Hebra pirti norėjo pagėti. Yra labai blogai, kad vyksta karas ir yra labai blogai, kad jis metus užsitėsi. Bet iš kitos pusės yra labai gerai, kad Ukraina metus sugebėjo atsilaikyti, kai visas pasaulis tarambijo, kad jie bus paimti per 3 dienas. Tai karas vyksta, kova vyksta, ukrainiečių kova vyksta. Mes tuo metu suaukojom 14 milijonų, bet mes visi gyvenam savo gyvenimus ir per visur šneka, kad yra kažkokios vilties su ateinančiu pavasariu. Žinai kas, jau... Paskutiniais 3 metais abiturientai dėl COVID-o, viso dėl būtent, viską. Nebepradėkim, neužauginkim kartos, kur blėt dabar vien tik tai mokinosi 12 metų ir net negauna blėt vaisiaus to. Paskutinio aš tai manau, žinai, kaip karas iš tikrųjų vyksta ir čia nėra kažkokia tai data atspirties ar pabaigos. Tai aš net neįsivaizduoju, kuo čia abiturientai išvesdami savo šimtadienį kažkokią. Jeigu mes, lengvą... jeigu mūsų vaikai negeria pirti, reiškia teroristus laimi. Reiškia Putinus laimi. Yeah. Aš taip. Jeigu baimė gyvenam. Jo, šiaip, jo. Bet nepamirškim, kad abiturientai jiems 18 metų ir jie gert negali. Nu, tai... tu, jakaujam. Jakaujam. Blėdžiu. Papasakos, truputėlį. Žemynos gimnazijos abiturientės kreipiasi į žurnalistus su tokiu laišku. Mūsų mokinės panelės jau yra šiam penktadienį užsisakiusios suknelės, makijažus. Taip. Taip pat mūsų vaikinai, jie užsisakė kostiumus. Visi dvyliktokai. Laukiu, laukiu, ne mano draugas. Laivus 200 metrų dreifuoja, blėt, nuo krantą. Nu, jau naras, blėt. Tik skambučio. Naras, laukia, im. Kol prisišuokiu. Ten, gabalą. Traukia jau. Ką tik iš laivo. No. Čia geras, šitas geras, blėt. Jokauja. Irgi čia čistaganas. Čistaganas, na, kai atsargi. Kas čia, ar blėdavus pavadinimas? Kaip trečių žodis, blėdžiai, čistaganas. Tik tu biškai atsargiai, čia čistaganas. Čistaganas, žinau, čia timpūra. Naujas. Naujas barigėlis miestas. Naujas. Šaudam. Gerai, skaitėjai. Ir visi dvyliktokai laukia šios dienos ir staiga perkeliame, šį penktadienį jo nebus. Manau, merginos suknelėms ir makijažui bus nemažai išleidusios, o kaip žinome, pinigai ant medžių. Neau. Ei, Gerdi, o kas čia uždraudė jam? Mokytoja. Gimnazijos direktorės pavaduotojas ūkdymui
Jo, pateikė kompromisą. Koreguojame šimtadienio programą, ji bus labiau pilietiška, bus įvairių pasvarstymų, tačiau galop priimtas toks sprendimas. Išgirdome argumentus, kad jau užtomuoto salė sumokėta už makijažą. Mat, mokiniams tai... Nu gerai. A, matyt, mokiniams tai labai svarbu. Kiek tą makijažą gali, blečiai, prastumė? Ne, žinai, vat, kai dvyliktoką paklausi vieną klausimą, tarkim, 14-20, kur būna, žinai, paklausi vieną, atsako, o, protingai atsakė, tada klausi biškį taip, jis tą patį kartoja. Jau užsakė makijažą, patį geriausiai pas Greta Misiulė. Gerai, o kur švesit? Nes pas Greta Misiulė makijažą. Bet makijažą užsakėm. Tai pagalvokit, kaip jaustis tom, kur makijažą užsakė. Ir suknelės, kur jeigu užsisakė. Ir suknoma. O jūs, pavyzdžiui, jums bičiukam, ne, nu tai mes ačiū Dievui, makijažą tai neužsisakė. Bet mes mergos tai makijažą užsisakė. Gerai. Ja. Žiniot, kas makijažą dar sakė? Ir mokytoja. 4 minutėm neturi argumentų pakankamai. Bet nesąmonė. Ką, kad karo metais. Aš suprantu, kad lapkričio pirmą gal nereikėtų daryti. Nieks. Ar nieks ir nedaro. Nieks nedaro. Gal nereikėtų daryti, kada ir gedulo ir vilties dieną. Gal nereikėtų daryti, ne? Nemanau, kad žinom, karo pradžios diena data turėtų kažkaip tai asociuotis dabar su palaimėjimu. Žinai, kad antras pasaulinis prasidėjo? Rugsėjo pirmą. Gal nedaro mūsų metų. Kiek vaikų negalėjo nueiti į mokyklą? Brangus mokyti. Kiek tai rugsėjo pirmą negalima vartoti alkoholio. Vėl problema. Lenkijai tai nėra. Nieks... Ne rugsėjo pirmą prasidėjo? Rugsėjo pirmą. Bet šiaip sakau, kiek nužudytų vaikų, kiek milijonų žmonių mirė per antrą pasaulinį karą? Vokiečių. Na, ukrainiečių 20 milijonai nužudytų badu. Bet kariavogi ir japoškos irgi keliavo. Šiaip Japonija ten per Kiniją praėjo. Prasėjo. Mes Europai nelabai mokėmės, bet ten bletkas... Japonų dar iki dabar nemėgsta Kinijai ir Korejai dėl to, ką per antrą pasaulinį padarė. Bet žinai, kitų savininkai keitėsi, galim pamiršti. Dabar Japonai vėl cool. Sekso metu lėktuvo tualete užstrigo žmonės. Skrydžių palydovai atskleidė kvailystės, kurias daro keleiviai. Tai kad kaip tu sekso metu užstrigti, tai tu gali ir myždamas užstrigti. Kaip aš suprantu, sulaužė duris. Sulaužė duris. Bet to jis būna, aš pagalvoju, aš šiaip buvau dabar, kai skridau namo, pagalvoju. Bet tos duris ten sen širma tiesiog, ta japoniška. Bet yra, pavyzdžiui, tose didesnėse lėktuvose didesni ir tūlikai šiaip. Visur pirma reikia pabrėžti, kad seksas lėktuve. Mums tai pysia. Jums didesnį tūlikai. Jums šį pysia. Lėktuvai skraidė. Maldyvų. Mums tai pysia. Jakavim. Kokiam oro linijam skridai į Maldyvus rauką? Neatsimenu, žinau. Neatsimenu. Nebus ten arabų? Kokios? Turkijos. Tu turkiš? Kaip paprastas žmogus. Kaip rusai. Kaip... tai visur pirma reikia pabrėžti, kad seksas lėktuve prieštarauja praktiškai visų oro linijų taisyklėms. Tolete neturėtų būti dviejų žmonių, jei tai nėra būtina pagalba neįgaliu tai žmogui, vaikui su tėvais, arba tai problema visiškai nekia. Man boba nymfomanė, tai į neįgalų. Aš laikiu aisti plaukus, kad neapsivertų. Jie turi daužyt, kad dvi valandas. O ko čia tai pyksti už tą seksą tūlikį, blėt, aš nesuprantu. Nieks neįtų pisti. Balaganas. Pirma, tai jeigu sakyt, jeigu galima pisti tūlikį. Na, šiandien mūsų oro linijose galim pisti tūlikį. Neįtų pisti. Rūkyti ir pisti. Eini sen. Mes norime priminti, kad yra nerūkoma ir pisamasi. Pisamasi. Mūsų tūlikose yra nerūkoma ir pisamasi. Jeigu norite, autopilotas bus įjungtas ir nuo 14 iki 16 valandos pistis galima pasakyti nerūkoma ir pisamasi. Stiek, perėtum per lėktuvą. Jo, apsižiūrėt. Būtų kas nors žvengi. Ar kas nors žvengi. Jau dviesi, kas nors toletą. Ne, žinai, kur eini su... Einam dabar, skrendam į Liutono oro uostą su gelmine ir einam iš 22 eilės. Na. Iš galo. Jau navedžiai. Man niekada kažkaip... Pagarsina muzika tada. Jau buvo kažkia fantazija pasipis. Niekas, taip nešvaru ten yra. Jo, kvapas, tas vietos nėra, blėt. Bakterijų, kurva, visur ten pilna. Tu net popierius negali mest. Kaip tu riešutai mesi tūliką? Blėt, man didžiausia baimė užkimšt lėktuvą tūliką. Jo. Aš visada, blėt, kad tik neužsit... Nu, ką žinau, blėt, tu įsivaizduoji, visada eilė už tavęs žmonių. Aha. Visada eilė.
Niekada tu neišeisi ir, ir į savo vietą. Visa, kaip per festą, blėt. Žinai, kad šeši žmonės laukia. Žinai, ir taip užkimši. Arba, kai kažkada pasakau, jeigu trida, tai vanduo visko nenuplaus. Tu jo. Turi su tolėtiniu, blėt, apsiviniuot kaip kepimo pirštinėtą ir karočiu su ranka. Gramdyt. Jo, jo, šitą, blėt. Tai gali, su rankai siurbt gali. Žinai, kaip išverdi, žiūrėk, kai vaikam ko šitą vizinį išverdi. Jo. Ir ant dugno lieka ten tie visi. Taip, taip, taip. Pats skanums, kaip mamam sakė, prikebė manai. Ir su šaukštu, žinai, tipo, grindit, užmerk dar ir tik tada išvalyti. Jo, jo. O žinot, kad dar nejaukiau yra, ne kai tavęs festą laukia už tave šeši žmonės, bet kai tu ateini festę pats pirmas į toitojų, pašykė ir už tave laukia penki žmonės ir pats pirmas į švarus tuliks ir tokia kuvalda jau plaukia mėlynam vandenį. Jo, kur dar kvepi tulikai tą pirmą festą dieną. Išeini. O, stonku. Ne, bet šiaip festo tulikai yra pirmas dalykas, kuris visiškai pareina jau. Žemelė dar tik antrą dieną paeina, po, nu, po, pirm, po pirmos nakties jau gruntas pasidaro. Gali ten Nadalis karalis gruntą. Va, ant tokį jau gali ten savo. Karalis. Jo, jo. Bet tulikai senė, tu atvarai festą, jeigu festas nuo penktadienį iki sekmadienį, tu atvaryk penktadienį dvyliktą, jau tulikai atrodo tris paras jau, blėt, šiko kažkas. Jau. Ir, blėt, dažniausiai būna net išlindė, iš viršaus, blėt, jau žinai, praškilės išlimpę, tie šūdai, blėt, gal kaip. Popier, man jėkink, kad visam festui įdedu vieną rulono popierių. Ir dar du uždeda kartai. Nes bet tokio senė, tokio plono, toks plonas jis yra, žinai, kur būna, kad tu perki savo keturių sluoksnių, žinai. Gali užsidėti ir vairuoti mašiną. Mentai, jeigu apsiklijuotum į langus, nenuplėšinėtų tos plėvelės. Jo. Tai tęsiam. Čia daugiau tas naujienas. Neleido pysts. Kitaip tariant, oro linijos sužinojusios, kad pora tuolete užsiminėja seksu, gali uždrausti šiems žmonėms, kada nors naudotis savo paslaugomis. Žodžiu, gali gauti baną forever. Ir devynerius metus skrydžių palidovo dirbantis Jasonas pasakojo, kad yra tekę skrydžio metu išlaisvinti tuolete užstrigusių žmonės, kurie jame užsiminėjo lytiniais santykiais. Geranoriškas skrydžių palidovas atsuktuvų išsuko durų vyrius ir tai sukėlė nemažą sumaištį. Įdomu buvo. Žinai, o kaip tu galvoji, kai jis įtvėrė, atidarė tas duris, ta porelė darė, tipo, tėvų taktiką, kur guli lovai raudonai žandais ir į kitus pusės žiūri. Motinant laikraštį žurnalą pasie. Žinai, kur grįžti iš moky... Nu, tipo, nesitikėjo, kad iš kiemo taip anksti grįžė ir tėvai pisasi ir jie eini ir jie guli, blėt, raudon plaukai. Uždūšę. Tas prakaito, blėt, ir spermas toks kvapas. Taip, seni, kur spermas dar nėra, vidurinio dar mamos kvapas. Jo, jo, mamelės kvapas toksai. Jakavim, blėt, irgi. Vidury dienos, seni, lovo paklotų, jau galvo, blėt, kas čia dabar. Ne, žinai, kur juos vietokų megojom. Ištiesta, pas mus būdavo kampas. Ir pas mus sofa lova, seni. Kodėl trečią dienos lovą jau ištiesta? Jo. Ei, galvo, pavargi, galvojam, pagulis, pagrįsim. Mamos, pagrįsim, galvojam, pagrįsim. Televizorių pažiūrėt. Pulsim, pagrįsim. Seni, žinai, kur išėmė po 3 valandų duris, vyras išėjęs iš tulika pats pirmas dalykas, kurį padarė, buvo... Yeah. Kad nusiplovau rankas, žinai. O jūs šiaip visas, ne, blėt, koks apisau? Ne, blėt. Į televizorį žiūrėjau. Tai, žodžiu... Visas lėktuvė, jakauj. Jakauj. Rainer. Jo. Jakauj. Lietuva... Gerai, iš tikrųjų, dabar visada sakysim jakauj. Kad nebeprisipistų niekas, niekas gyvenime, blėt. Jakauj, blėt. Ne, neteisim. Čistagano. Čistagano. Jakauj, blėt. Jakauj, blėt. Ne, neprisigalvo. Oi. Jo. Lietuvoje vyko pirmasis komercinis svingerių vakarėlis. Tokio populiarumo nėra nei sapnuota. Kas veda? Praėjusią savaitę. Direktor. Direktor. Sėkmės, blėt. Pimp. Tai jam dabar tik toks ir ves. Aš ką jis ten LRT veikia. Blėt, skolingas visiem. Baikit, nemanau. Gerai, jokavim. Oi, gerai. O Jasikevičius pačią, blėt, kėdė, ne brašk dar? Brašk, brašk, jom, blėt. Tai gal mažiau apie Masalskį reikia Jasikevičius šnekė. Bazarį. Bazarį. Apie save reikia pagalvoti.
galvą jūs priimat iš grįmą. Gerai, sorry, skaityk. Gerai. Nu, ir kas ten buvo? Kad yra Lietuvoje rengiami svingerių vakarėliai vieša paslaptis. Nesvarbu, ar tai, jog jie yra labiau uždari, todėl pašalinė... Nenostabu, kad ir tai, jog jie yra labiau uždari, todėl pašaliniai asmenys juose paprastai nepagidaujami. Tačiau laikai keičiasi ir kas iš tiesų vyksta už tokių vakarėlių durų, jau dabar galima pamatyti ir ne tik spėlioti. Let man čia Oreo stilius labai. Aha. Klaipėdoje organizuojamas pirmasis šalyje komercinis svingerių vakarėlis. Organizuoja. Jau kuris laikas klaipėdiečio akis bado viešose vietose išklijuoti plakatai. Nors jie ir nedideli, yra ne tik gerai pastebimi, bet ir patraukia, ko ne kiekvieno praeivio dėmesį. Vakarėlėje gali dalyvauti, to pabaigsiu, visi norintis asmenys. Tik dvi būtinos sąlygos. Oba. Asmuo ir turi būti... Ir bonkė. O zonkė. BB. BB, bonkė. BB, ble. BNB. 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 Swing BNB. Bobo. Bobo ir bonkė. Bobo. Asmuo turi būti pilnametis ir susimokėti. Kaina porai... Arba vienišam vyrui 300 eurų. Du vyrai pora nelaikomi. Kiam vyrų, naukas. Taip, tai žiūrėk. Tai tipo, bobam nemokamai. Nes teoriškai jo. Kaip vyras, na, taip, mes jokavim. O štai dvi moteris gali būti leistos ir kaip pora. Organizatoriai teigia, kad visos vietos jau senokai užpildytos. Iš viso bus 92 asmenys, apie 40% iš jų yra moteris. Ne. Vakarėlis vyks didelyje, prabangioje sodyboje šalia Klaipėdos. Gerai. Gal galima, kur čia vyksta linką? A jeigu mes dėl kontento nuvarysimėm? Grinai dėl kontento. Aš tai norėjau. Davai, žiūrėk, pašnekam dėl kontento. Ne, ką mes galim dėl kontento daryti, ko negalim? Gerai, kokie... Į svingerį tūsų. Pliusai minusai svingerio tūsų. Nu, ištikimybė. Ištikimybė į kujo. Į plius minus sviruoja. Nebent pribrūžins labai savo antrai pusį, kad dėl kontento čia varo. Ne, tai nieks nesako pist. Ne, tai pažiūrėt. Jie mūsų pinigus... Grinai, tik pažiūrėt. Jie mūsų pinigus 900 eurų. Jie paims mėl nor. Jo, jo. Sakys, jūs galite net nevalgyti. Tiek ta sodyba kainuoja. Nu. Jau, jau atsipirko. Jiems prims. Numaryt dėl kontento. Aš norėčiau tiesiog pažiūrėt, kas... Ta gyvenimo stiliuką, to žmonės, žinai, pašnekėt norėčiau. Tiek pažįstam. Ne, grinai tokį networkingą. Jo. Networking. Nuo kam networking? Žinai, tu, aš manau... Sustinkė, kad, vat, žinai, pamatyti... Čia, pabūt kaip jo, nedirb, tiesiog. Aš manau, svingerių, tie žmonės, svingeriai yra kaip upside down world, stranger things. Tu jų nesutinki niekad šiaip gyvenime. Jie, aš nežinau ką, atrodo, jie kažkur visada babkių turi, bet nieks nieko nedirba. Nėra jums tokio stereotipo, kad jie visi turi babkių, bet neturi darbą. Ir būtinai Klaipėdai turi gyventi. Jo, Klaipėdai Šiauliai. Jo. Tamsiausi Lietuvos. Nėra ką veikti, seniai. Kur džiupažiausi saurą. Veiktų, seniai, prie jūros pasistatęs 600 kvadratų hatų. Bet iš palačių šiūrių. Ai, jisai ten pradžiai pas tėvą dirba. Pasuko šą su geležinkeliais. Ką ten, jo, turiu dar biškį savo bėgį. Vagonus. Šimtadienį buvo. Vagonus išrinkinėjai. Sen jį Klaipėdos šiukšlevežė nutrenkė prieš 12 metų, jis dabar iš miesto gaun baks. Kad jis kiekvieną mėnesį šiukšlevežė. Jisai valdybė iki dabar mokai babkis, kad nepriduotų į teismą, bret. Vairuotojo. Tai 300, daug ar mažai? Aš tai sakau varam. Žiūrėt. Eitum pažiūrėt, Dugilė. Aš sakiau man, tai aš buvau New York'e patekus netyčia į svingerių vakarėlių. Netyčia, grinai, žinau. Jokauji. Jokauji, ne? Mein per darbą interviu man šitą sakė. Sakau, kodėl tu norėtum dirbti negyvą metrį? Aš New York'e buvau svingerių vakarėlių. Pasirašyk. Mau kaip tik tokio žmogaus ir trūko. Mau trūko tokio žmogaus, kuris... čia dėl prekių gražinimo nesiparinkčiau tau. Alga bus 4000, ar tinka? New York'o, kas gyvena, važiuoja tos togauti į Hamptons, ten yra tos kaip kurokas skaitose. Nu, žodžiu, pakvietėtinį vakarėlį, mes visi išvažiavom, nežinojau, kur važiuoju. Nu, tiesiog važiavau kaip į vakarėlį. Visos jūs niekad nežinot, kur blėt važiuojat, atvažiuojat blėt ir tada, oi, tai aš šiandien norėjau blėt pystis. Ne, bet aš dabar norėčiau. Nu, pystis norėtum dabar. Ne, aš dabar norėčiau tikrai tokį vakarėlį. Aš dar buvau labai... Ar pystis, ar dalyvaučiai? Dalyvau tiesiog. Dalyvau. Ką reiškia dalyvauti? Aš išsigandau žiauriai. Pabėgai. Ko išsigandai? Ne, tiesiog nejauku buvo.
Sėdėjom prie stalo ir pirmas įvykis, iš ko supratau, kad ten jau keista vieta. Mes ten sėdėjom, valgėm, ten kažką susipažįstam ir eina bičas ir su pavadėliu vedžioja paną, jinai kaip tipo, su visom grandinėm, su viskuo tais BDSM apsivinojais. Fetišiukis. Aš matau, kodėl jai nejaukų galėjo būti. Žinai, man nejaukų, nežinau. Nežinau, aš norėčiau, sakyčiau, atsiprašau, gali mane tai pavedžioti? Aš gal dabar taip ir pasakyčiau, bet man tada buvo kiek 21, gal kokie. Pats atradimo metas. Pats anka buvai dar. Jo, jo, ir tada jau panos matė, kad man nejaukų, man sako, dabar einam į kambarį, tipo persirinksim visos. Jos ten prisivežtos, maišus rūbų visokių, turi tuo aksesuar, tada mes visos tipo ėjom rengtis. Nu, žodžiu, aš ten džiauriu užsiparinau, nieko aš ten nedariu. Kaip Cecilija, Cecilijos bairį, kur sėdime, mes tarkim, saugia geria. Mes einam persirengimą vakarėlį padaryti. Gerai, eikit. Jo. Eikit, jūs persirenginėkit, karočiu. Bet jo. Į kiemą negali tai. Va čia, va. Ir išeisim, dabar madas rodys. Dabar madas rodys. Rodėt madas. Išėjant pasirodyt. Jo, jo, tada pačioj buvo striptizo tipo rusys, striptizo stulpai ir tada tos visas panos ėjo tipo ten šokti ir jau rodytis, ką apsirengė. Jo. Aš tada susiparinau, pasiėmau vyną butelį, tiesiog išėjau lauką prie baseino. Gliu, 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 gliu. Dvi butelkas gliu. Reik drąsos. Sėdėjau tada, gerai, išgėriau vyną, galvoju, reikia atsipalaiduoti, tipo kažkas prie baseino. Kada juoda bybė? Pamatė juoda bybė, ar ne? Pamatė juoda bybė? Ai ne, ten turtingų. Tą vakarą. Palauk. Tą vakarą ne. O kur, pabaik istoriją. Prie baseino, galvoju, gerai, reikia atsipalaiduoti, ten kažkas, tipo palapinė, ten kažkas. Pasiėmėjau vibriką. Galvoju, reikia varyti, bendrauti su žmonėms normaliai. Ja, nu plaukiu iš kitos palapinės, darau ten gal 6 žmonės, tiesiog visi mylisi. Pisasi. Taršasi. Romantiškai mylisi. Mm. Visi. Ne, šiaip, kodėl aš vai toks? Aš Amerikai tikrai daugiau kartų buvau už ten. Kodėl aš nei kartų... Nes tu ne 21 metų graži mergablėtas esi. Man prie manis benamis dročin pradėjo. Daug arčiausiai svingerių. Parkis sėdėjau, valgiau čipotlę. Dročin. Fuck, bet su pabaigiau. That's my first rodeo. Jis savo čiupotlę darė. Nu, ar čiupotlės? Čiupotlė. Padažo netrūksta. Nu. Tai ir viskas. Ir ką, pamatėjai ir kas tada? Kitą savaitgalį. Tai ką, pabėgai iš tenai? Ne, ne, tai iš ten buvau, visą laiką probavau, bet nu nesu. O tai ką tavo draugės veikia? Gerai, supratom. O pala, o kaip tu patekai į tokią kompaniją? Blema, ten net nebuvo kompanija. Nu, šiaip, Amerikoje viskas daug paprasčiau, ten nėra, kad ten tu, nežinau, kaip Lietuvoje sodyba, visi klasiokai važiuoja, ten nu, tiesiog kažkas kažkur pasiūrėjo. Tai kuris, bare kažkur susipažinot su tai žmonėm? Ne, ne, aš važiavau su savo pažįstamais žmonėm. Bet, tai ten jie... Tiesiog kažkaip bernai organizavo, žinojo gražias mergas. Sako, atvarykit pas mūsų tūsų. Nu ir viskas. Ir žinojo, kad iš Europos nebus galų, reiškia. No. Galai negrįžo. Kandink viską nori daryk. Jukauju. Kita savaitė mano, nu kita pažįstama, ten irgi. Ten sako, varysiu ir sakau, ne, nevaryk, tipo ten, nu, tipo neįsivaizduoja, kas ten vyks. Tu pasakai, nevaryk. Jo, jo, jo. Ir nenuvarė ir tu grįžo ir sako, čia buvo geriausia savaitgalis, tipo pasaulyje. Nu, tiesiog čia mano požiūrės. Ne tą pasamdėm. Aš dabar irgi varysiu. Ne tą pasamdėm. O jin turi dabar tą darbą, tą draugę? Jo, OnlyFans. OnlyFans nedaro? Nu, tai čia jos buvo. Tikrai netapo. O daug subscriberių turi? Galės parodyti? Nežinau, gerai, sakai čia, bet ne Amerikai. Gerai, o dabar apie juodą spalvą grįžkime. Paliksiu intrigą. Gerai, kitam sezonui. Tai laidai istorija. Ble, dabar visi tu buvai svingerių? Visos. Aš neturiu. Visos turiu OnlyFans. Nu, blem, seniai, daug pinigų iš to uždirbi. Įsivaizduok, nu, tu turi... Ne, blet, gerai, jeigu daug uždirbi... Štuką subscriberių po 5 eurus, blet. Tu savo pizoką duodi į internetą dėl šiam eurų. Yra, kas šiam eurų uždirba. Gerai, čia tai jau jų problemas, jeigu jų negražu. Jo, bet tu dėl šiam eurų savo pizoką dedi. Ir nenori nieks žiūrėti jo, va čia liūdna. Va čia labai liūdniausia, kai tu dedi. Ir tu nuolaidos kodus dar dalini pažįstamėm, blet. Gerai, paskutinis. 5% klasiokams. 5% nuolaidų, aš tau duosiu. Paskutinis. Tėčiai parodė kart šį mėnesį. Su kodu putytė. Pažiūrėk putytė. Pažiūrėk. BB. Jokaujam, ble, taigi kurva. Taigi bairiai čia. Bairiai čia. Čia bairiai. O padarė per traukėlę ir grįšim prie naujienų. Ir prie naujienų. Nu tai gerai. Darom. Opa. Nu.
Pražiūrėk, kokie. Pink, pink grass, blue, blue sky. You better throw a party on the purple deny. Spalva, Davilė. Purple. Purple rain. Purple rain. Gerai. Su mumis šiandien yra Sportland parduotuvės, kurio sako, sportuoti reikia ne su juoda maikio, ne su pilka, o dar pilkiais. Kaip duho. O su rūžava, žydra ir purpurinė. Spalvas yra šio gyvenimo grožis. Aš, pavyzdžiui, kai žaidimą nuo NC perku, spalvas iki ant šimto padavau. Man ryškiai būtų. Saturationą, aš anksčiau Instagram'e saturationą pizdau iki 9% Instagram. Ir keldau ir keldau. Ir visi galvodavo, kad fotikas gerai fotkin. O iš tikras spalvas. Saturacija. Šiaip tai yra tas dalykas, kad artėjant pavasariui visi jau pradeda ruošti summer bodžius savo daugiau ir žmonių. Šiaip oras gerėjo, šviesiau paliko, bet ir šiaip žmonių daugiau pradėjo bėgiot gatvėse. Judėti. Pradėjo judėti, važinėti sporto klubuose jau čia. Praėjo ta banga, praėjo banga sausio pirmos pažadų vykdytojų. Atėjo dabar... Tikrų sportininkų. Tikrų sportininkų, kur žiemą pailsėjo ir dabar jau pradės vat, nuo kovo pirmos. Arba sportavo sąlygą. Sutrauks dviračius. Vierkos prasidės. Mano kaiminėlis. Ta man žiemą užkins, gerti reikia. Pavasaris dabės, dviračių važinėjai. Nu, ir kavei. Tai Sportlandas skelbia apie tai, kad į Sportland parduotuvės lentynas, tiek fizinėse parduotuvėse, tiek internete atkeliavo naujos pavasarinės kolekcijos iš Nike, Under Armour ir Adidas. O nėra geresnės motivacijos sportui negu nauja apranga. Negu Rolkos Bitske, blėt. Jo. Bet kokį didelį. Jo. Man va dabar motivacija. Apranga irgi. Prieš tų ginklų sėdėt, blėt. Prieš tų ginklų. Dvigubai storesnė už mano. Šiandien tu mane užmuštum, blėt. Eik, eik. Matėt Hangover, kur su Tyson galifianakinu. Tai va, jeigu tu man trenktum panašiai buvo. Aš jau čia kriščiau ir kokius 20 minučių tiesiog. Ir tu atsikėlis, žinai, tas kuduko mštukas toks. O jūs tūsinat? O jūs tūsinat? O jūs tūsinat, Mandelį? A jūs mėgstat? Nebijok, nepridaužys. Mes turime, mes turime nuolaidą viskam su VTP kodu, tai yra 25% viskam e-shopuose. Sportland.lt. O kaip su fiziniam parduotuvėm? Aš sakyčiau, kad pabandykit laimę. Nueikit. VTP 25. Toks kodas yra. Nuolaida yra viskam. Ir klausytojams, mūsų ir žiūrovams duodama e-shop'e parašytas. Sportland.lt. E-shop'e. Bet žiūrėkit. Nes kaip tu kitai. Nu, bet žinai. Eikt. Nu, bet žinai. Ne, tu geriau, žiūrėk. Aš taip pasakysiu taip. E-shop'e Sportland'o yra žymiai daugiau. Nu jo. Ir įvairiau pasirink. Iš karto aišku viskas. Nieks nežvengs iš tavęs, kad tu pergi čia rožinio ar mėlyną maikę. Davai. Sportlende ir taip nieks nežvengia, gerai? Ne, ne, ne. Per langą. Tie, kur iš McDonald'o, kur žiūri kitoje gatvės pusėje. Ir žvengia. Jie valgo cheeseburgerį ir džedžiną. Žadėjau sakyti, bendrabutiniai, jokau. Taigi, nuolaidos yra nesumuojamos ir taikomos nuo pradinių kainų. Nuolaidos galioja įvedus. Nuolaidos kodą VTP25 atsiskaitimo metu į tam skirtą specialų langelį. Ir nuolaida galioja nuo podcasto paskelbimo dienos. Iki. Tai yra vasario 27-os, net iki kovo 4-os. Tai praktiškai per 2 mėnesius. Iš vieno mėnesio į kitą šokam. 7-ys. Ne, ne, kaip Turkija per 2 žemynus išsidėščia. Jokauju. Kebra, aš tai siūlau kuo greičiau apsipirkinėkit, nes paskui, pirmiausia, su tokia nuolaida nelieka gerų prekių. Taip. Tai siūlau, pamatėt dabar, užeinat iš karto į puslapį, greitai susistabdot podcastą, einat į puslapį, pasiemat šortus, maikę, koinės ir jeigu reikia naujus kedus. O ką sakiau, dėl šitas aprangas galite rasti ir naujas kolekcijas ir fizinėse parduotuvėse, žinoma. Bet internete yra didesnis pasirinkimas, tai jūs negalite rasti ir plaukimo rūbų, ir kitų sporto šakų rūbų. Kas dabar aktualu, kaip baseinus atsidarė naujus. Jo. Legals. Tai va. Tai pasinaudokite šitą nuolaidą, ketvirtadaliu pigiau įsigysite savo sporto aprangą ir ketvirtadaliu geriau atrodysite sportuojant sporto klube. Sportland.lt Ragalas koks ir buvo, blėt. Mes per reklaminę, per traukėlę šnekėjom. Žiūrėk,
Mums, žiūrėk, Stonku, tau nebuvo labai paprastas gyvenimas tuo, kad tipo, tu turi pabaigti mokyklą ir išlaikyti nu, above average šituos egzaminus ir įstoti Vilnių. Tai realiai iki 22 metų tavo gyvenimas suplanuotas, nes tu žinai, kad kada tu iš tėvų išsikrausi ir taip toliau. Kokie, pavyzdžiui, va, turim du vilniečius? Kokie jūsų tikslai, pavyzdžiui, buvo? Kaip jūs nes jeigu gims, mokyklą? Žinai, jeigu gimsti Vilniuje, tai tu automatiškai baigi mokyklą ir automatiškai tave įmeta iš šūlę kažkokį ir automatiškai gauni gerą darbą su mašina ir būt. Ne, bet viskas automatiškai. Tai, pavyzdžiui, man nebuvo poreikio kraustytis iš tėvų nu. Namų. Kada jūs pajautėt, aš kada jau reikia iš tėvų išsikraustyti? Aš į 12 Iki baigimo šulės? Jo. O gerai. Šulės šulė baigiau išsikraustis iš tėvų. O tai jau darbą turėjai tada? Pizindavau makaronus iš tėvų, blėt, varydavau. Yeah. Nes jo, duodavo pinigų savaitį, pavyzdžiui, tu juos išleisdavai per pirmą dieną. O tai kokia ta pirma chata buvo, su kuo gyvenai? Vienas, Fabijoniškėse, kur yra Fabijoniškių, už mandarino, pavyzdžiui. Jeigu taip žiūrėt, į mandariną įėjimą, Ir už mandarino pirmą hatą prie kašės aikštelės. Mokėjai 300 litų per mėnesį? Mažiau. 105. Sen dabar 800 eurų kainuoti. Ta... Ne, 5-5 dabar tą hatą. 5-5 eurų. Eurų. Tada būdavo... 8 kartus realiai kažkur pabrango. Maža virtuvytė, lova senė, nebūdavo net teliko, man tada aš neturėjau. Ką ten, kompas tada jau buvo? Kompai buvo. Laptopą aš jau turėjau, man atrodo. Ne laptopą neturėjau. Kompas ir telefonas gal kažkoks. Bet ir nereikėjo to teliko. Dar aštuntoj klasėj. Nieko nežiūrėti. Vienas gyveno šiuo aštuntoj klasėj dar buvau. Dešimtoj. Jo, ir sen, bet išsikraustai iš namų ne dėl to, kad tave čia tipo ahujienai, tu čia dabar pagyvenk vienas. Dėl to, kad yra kažkas geria ir yra kažkas nenori namo grįžti. Ir tu vienas visą laiką būni. Tai jeigu tu vienas būni tokio išudinojo aplinkoje, tai tau pasiūlo, gal tu nori tipo, baigti šulę kažkaip ne Grūzijoje ir ne išudinojo aplinkoje. Sen, žinok, jūs tikrai negyvenot kažkaip tai tenai prasčiau, visi visur gyveno taip pat blogai. Tada. Ypatingai tik tai gerai gyvenančių procentas tiesiog, pajėmus Vilniui buvo didesnė koncentracija. Kadangi kaip sostinė, tai buvo lygiai toks dar didesnis banditizmas. Sen, aš bijodavau į stotelę, aš bėgdavau. Mm. Ir stotelė, kad nuvažiuotų šulę, aš nubėgdavau ir troleibusė seniai tave temdavo, pavyzdžiui, baraigos bandiūgos arba kažkas matydavo, kad tu turi ten centų arba litą arba dešimt, tave temdavo iš troleibuso, blėt. Ir tau nepadėdavo troleibuso vyruotas, jis apsimesdavo, kad jis nemato tavęs, žinai. Ir tave temdavo iš troleibuso, mane yra ištempę iš trūliko, seniai turėki laikais, blėt, nieks tavęs nemato, ištempė iš trūliko, už stotelės duoda pizdai, atima viską, išbarsto tavo kuprinį, dar patikrina, ar nieko tikrai nėra, lochų išvadina, uždeda kepurę nakio, apspjauna nakio ir išeina. Tai tu čia dabar išsakyti, kad Vilniečiai v kaifį gyveno, nu ne, žinai, tu žiūrėk, kaip sako, centras buvo arba dar kažkas, tu aš negalėdavau išeiti centras, seniai, arba dabar, kai prie glūtės ten vaikai eina, pasakų namelį, dar kažko, kokie glūtės, seniai, tu ten aš bijodavau praeiti pro katedros aikštę, nes tau reikia, jau, iš kokio rajono, taip, žinai, ir tu sen viskas, išgirdai, tai tu net nebandai atsisukti ir aiškinti, tu tiesiog, man buvo 16 metų. Aš va kad kai švilpė rėkė, niekad nesisuk, žinai, kur, niekada nesisuk, man gali va dabar nukristi Dovilę, blėt, be sąmonės, aš nenutrauksiu akių kontaktą, manęs garsai neišmuš niekaip, blėt. Tu KGB mokyklą baigęs, Putina, žinot, kodėl kairės rankos nejudina? Nes pripratęs ginklą nešiotis ten kažką. Visą laiką. Nu, KGB mokyklai turi būti tas, kad visą laiką ranka, nes bet kada ginklą, kad išstrauktų. Visą laiką turi būti nuleisti. Nėra jam jokios ligos ten, blėd, vis tiesiog. Įprotis. Jojo, čia taip išmuštruot. Tarp kitko, labai faina dabar nutikimą turėjau. Šiaip taip įdomiai pasijutau. Galiu biškį, ne? Pakeist. Neturėjom temos. Ne, neturėjom, aš tik norėjau pasakyt, kad, blėd, aš tai relateinu tą, nes atvažiuodavom man Vilnius, blėd, aš pagalvoju, koks baisus būdavo. Taip. Mes Mažeikėse turėjom vieną, blėd, žirmūnų dydžios, kai tik Mažeikiai buvo. Nu, realiai taip. Nu, gerai, žirmūnų ir dar vieną rajoną. Visur vienodas. Ir tu eidavai, tu žinodavai, nu, yra ten 10 banditų per visą miestą ir tu žinai, kad tas bus ten prie 7, tas bus prie 8, tas bus senamiesti, tas bus ant bėgių geležinkelio. Per, kur jų... GTA panašiai, žinai, bosą reikia nugalėti vieną. Ir viskas, seniai, ir jeigu tu praeini, eini į mokyklą, tu turi vienas bosas yra tik, kur turi, jeigu pamatai, iš toli gali apeiti, nes daugiau nesurasi. O čia, blėdi, Vileika, Krasnūcha,
koralai. Bet koks, naujinkai, viršulyškės, koralai. Fabai. Kiekvienas turėdavo senį savo marozinus, savo bandiuganus, savo ir dar kiekvienam, kai po 10 būdavo tokių. Taip. Po 10. Jie dar tarpusė rajone pysnėse. Tai būdavo jungle labai, ir žinai, niekas negyveno, visi gyveno senuose chruščiopkėse tose, arba senuose statybose, toks daugiabučiuose, devinaukščiai. O valakose? Monolitose. Žinai, o valakose? Ten... Monolitai vadinasi, dvilikaukščiai. Monolitkės. Monolitkės, jo, jo. O valakose turėjo draugus? Valakai. Ne, kokie, seniai, nežinau. Ne. O valakai tada jau būdavo? Valakampiai jau buvo kažkur, nu tai buvo, kaimas prezidentas buvo. Gyvena, žinai, nu tu jau įsivaizduoji ten, žinai, kažkuose Bet simenu. Adamkus. Adamkus. Pala, du trečiais, tai gal dar, ne, Paksas gal dar buvo. Žodžiu, tai ir tu niekur neišvažiuodavai iš savo rajono į centrą, tai iš visi, aš atsimenu, neįdavai. Tai tas Vilniečio gyvenimas, tai žinai, čia toksai, aš, kai nuvažiuodavau, aišku, pas pusbrolius, tai po, pavyzdžiui, pabūti ten kokią nors Ukmergėj Lyduokių kaimį, tai aišku, ten. Įsia, nedidelis kaimelis, keturi vaikai tenai, visus, visi žino, kas kur ką gyvena, tai tu nieko nebijai, nes tu žinai, kad gali nuėti pas tėvus tam pasiskūsti ar dar kažko. Žinai, žinai ką mes Panevėžiui turėjom, mes vis tiek žinojom, kad Vilniečių kitokie žmonės. Ir vieną istoriją mums papasako, kur mes du metus ten, blėt, vieni kitiem pasakom tą istoriją. Ir apie balius, kur ateini ir tipo lėkštutę su ratais badėta 16 Sali. Metų, žinai. Ir esi buvęs tokiam balius? Ne, ne? Aš atsiradau kažkur tai, kur yra narkotikai, gal čia kai buvo 2-3 metai, man pavyzdžiui. 2-4 metai, jo. Bet rado kelią į širdį. Nu, aš ateinu į tokį balių. Į balių. Vis tiek rado kelią. Draugai rado. Ne, žinai kokią istoriją. Taip, pas mus buvo populiaru, blėt, nu, atiminėjai telefonus, žinai. Netgi visur buvo populiaru. Istorija, kad, blėt, pasalą, blėt, suorganizuoji ten, pakvieti, sustikti kažką ir eina pas tave draugelis ir tavo draugelį pakerta kelią ir taip atima telefoną. Nors, o, Andrelis, darov. Ne, ne, duok telefoną. Tik Andrelis, tik duok telefoną. Nu, žinai. Ir Vilniai išvarė mūsų vieni pažįstami tokį Akropolį, nes Akropolis buvo iškart iš Panevėžio atvažiuojant. Nu, su kikairio Ukmergė. Jo, jo, nu ten vis, kur žinai, kur Panevėžiai, ant tiek net, ai, nach, ten lysti tą Vilnių, davai, Akropolį, viskas, tvarkam, vis svarg, tai ten rūbų kokių papizdindavo. Ir, sako, einam į mašiną, žiūrim kažkiek paaugliai, blėt, nu, 15 metų tenai stovis, telefonai išneko. Seniai pas mus 15 metų Panevėžiai nieks neturėjo. Prie, sako, duok telefoną, žinai, taip. O dėl ko? Žinės, sak, duok telefoną, atduok telefoną, blėt. Ir tas bičiukas... Ir du žodžiu, dėl ko? Duok telefoną, tiesiog, blėt, duok. Ir tas bičiukas, tam, kuriam sako, duok telefoną, blėmas senim, aš ką tik pasiėmiau, prieš čia antras mėno, žinai, tipo, pasiėmiau dviem metam, čia antras mėno kaina, ir karočia, šalia panabuvusi, sako, imkit mano, nes mano aš jau baigiau užsimokėti, tipo, ir merga altruistiškai, kad iš jo neatkirs telefą, pana kažkokia atidavė savo telefą, ir tipo, ir jie parsiveržė šitą telefą, ir mum pasakė tą istoriją, Aš goj, blėt, ant kiek panevežykit, taip viskas būtų. Seni, žinai, mobiliakus Vilnių dalina, blėt. Žinai, kiek šaibų turi, blėt. Žinai, kaip tavo draugeliai buvo, kaip ispanai grįžė iš Eldorado, blėt. Jo, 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 jo. Nu, kur pilnas laivas aukso, sako, ten visi, nakui, su auksiniais auskarais, seni. Jie nevertina aukso. Šitas 2 kg aukso į alaus bongį išmainėm. Žinai, nes jiems stiklus gražės. Aš atsimu, seni, labai schema buvo mobiliakos, žinai, bet kritinėje, mes po kompiuteriniai sėrėdavom ir atėjo kažkoks baraiga, sako, kiek matau telefoną, tu duok paskaminti. Sako, nėra sąskaitoje pinigų. Aš savo kortelį įsidėjau. Seniai, įsidėjo savo kortelę. Ne, tai čia reikia gaudyti. Reikia gaudyti. Ne, nu. Bet seniai, tai, kad atidavė savo telefą, kad tik draugelį geriau būtų, aš gavau, pizdakai man Vilniai patiks, kokie ten žmonės faini. Žinai. Labai faini, tikrai. Jo, bet mes, kai atvažiavome į Vilnį, tik tada Vilnius pradėjo keistis iš tikrųjų. Aš dar atsimenu, važiuodavau ten pas savo draugę Žirmūnus, ne Žirmūnus, Fabus su Pemtrečiu į Galvonus stotelį. Tai, blėt, 10 vakarą išvarai ir reikia grįžti į Šnipiškės, į Šanchajų. Blėdinės zybys būdavo varyti vienam. Žinai, kur blėdė ir iš tų mažykių išvarės važiuoja į Ilipą, blėdė. 9.
Spertiliaf, rusiškas gabalas, eina Šiškinė, Maja, rajonas, ble, ten kažką. Taip. Ir išlips jie į senį, nes žinai, kad jie iš paskos su tavim išlips. Ir tada tu, ble, iš vis niekur esi, viduj likt negali, ble, nes jauti, kad jie jau prie tavęs artėja. Tu, kurva, apsėdo tave. Kleidi tą nevilniečią, kaip jie. Jo, jo, aš sėdi, ble. Sen, man telio. Kas? Būdavo vilniečiai. Jo, jo, kad? Ko tu? Ranką, kiek normaliai, ble. O tau nebūdavo vilniečiai? Rankas paimtas iki jų rankas. Seni, ką turi? Parodi, ką. Tau nebūdavo vilniečiai labiau kažkai rudi, įdegė labiau. Tokie, nuo gatvės dulkių. Žinai, kas vilniečių rudom akim buvo, ble. Panevežiečiai kaip arijai, ble. Šviesiais plaukais žudrom akim. Žaliom akim. O tie, va tokie, jie slaviško, ble. Slaviško prarado jie, ble. Jo, jo. Nu ką. Storyte, greitai, tai toj. Žodžiu, kaip pasijutau patikrintas, tipo, žinai, ant greičio, tipo, mes čia turėjom dabar Neringos restorane, ten tokią filmavimą, trumpą fotosesiją, ir aš nusifotkinom, galvo, reikia storius padaryti. Nu ir aš ten atsisėdęs, žinai, žiūriu tą brošiūrą, tralelę, ir mačiau, atėjo, buvo atvažiavęs, kaip supratau, Irano užsienio reikalų ministras, tipo, žinai. Irano? Ne Irano. Ble, negali važiuoti. Ne, pažiūrėjau, ne Irano, atsiprašau, prašau. Irako? Ne. Kaip dabar aš taip? Europos? Ne, Rytų Azijos. Kaip dabar buvo atvažiavęs iš... kaip susipisau... Rytų, nu, tai vakarų Azijos gal? Ne, rytinės. Nu, vidurio Azijos. Vidurio Azijos. Izraelis, Palestina. Mongolija. Nu, kaip Turkijos vėliava, tik tai žaliam fone. Kieno yra? Saudarabija. Pakistanas. Pakistanas. Ai, Pakistanas. Jo, atsiprašau. No. Iran, Pakistan. Žodžiu. Pakistanas, na, jo, ok. Irgi įdomi šalis. Man atrodo, turėjo. Pakistanas. Žodžiu, nu, ir jis ten kažkaip tai toksai, kaip suprantu, ten su jo intervus filmavo, žinai, toksai aukštas vyrukas, matosi iš karto, žinai, kaip skiriasi, kur tokie aplinkui vaikštantys su kostiumėliais. Kad tai viskas atsidarytų, ten, žinai, jam visi liftai. Ir jis vienas toksai su auksiniu to kažkokiu tai, žodžiu, apdaru praėjo. Nu, ir tikriausiai jie ten kažkur tai pačylino ir jiems reikėjo grįžti atgal mašinas kažkur tai važiuoti. Ir aš toks ant praėjimo sėdėjau, žinai, ir sėdė su kariniais batukais, taipo kažkokia čia, žinai, lietuviška tributika. Aš buvau sėdėjęs su brošiūrėlė, seniai ir toks prie manęs pyst, apsauga prieina, bet apsauga su kostimu. Sveiki, toks, žinai. Ant kiek pro jisai per tris sakinius pačekino, blėt, ką aš turiu, blėt, čia ir ką aš veikiu, žinai. Ar aš nes aš sėdėjau taip ant jo praėjimo, žinai, jis čia turėjo praeiti ir praėjo paskui ir, žinai, kur būna pačekinimas tiesiog žmogaus. Nu tai ką čia pas mus krepšinio fanai renkasi, sveiki, žinai. Aš toks labu dieną, ne, kažkas, ku čia reklamą filmuoja. A, reklamą filmuoja, žinai, tipo ir kažkaip, o kaip nuotaika, kaip kažką, toks, žinai, tokių klausimukų, baziniai klausimai, kur iš karto parodė, kuris iš mūsų čia pasimetis labiau turi būti. Jisai ir aš. Ir aš toks, krepšinio, nes... kodėl tu krepšinio fanų pavadinti? Nes aš yra tokia... Ai, tu to U72 kažkoks? Jo, LT72, kur tu turi būti pasiruošęs, bet tokiom ekstremaliom sąjom. O ką čia per brošilėlį laiko, tu sako, žinai, toks aišku, tai va, skučio reklamą apie... Sakau, šitą. Tu kaip Matėjus dabar. Jo. Čia, aš tai... O čia kaip... Knygutė tokia, čia va, raudonai nusmėlvinu. Sėdo. Nu ir šalia sėdi, tipo, jisai, žinai, išnekasi. Nu ir paskui... Neišmušė prak. Ne, manau, kad jis per tos tris sakinius, kol šalia atsisėdo, suprato. O lietuvis čia, jisai buvo? Jo, jisai lietuvis, ai, nu, jaunas vyrukas, gal atpažino, žinai, bet vis tiek, nu atpažino, netpažino, turi patikrinti, kodėl aš čia, blėt, sėdžiu su lietuviška atributika, brošiūrėlė, kariniais batas, galvo, gal žinai, dundukas su šautuvų galėtų bandyti nupisti Pakistano užsienio reikalų ministrą. Nu ir mes su juo kažkaip pradėjom šnekėtis. Kaip jūsų reikalais, man apie jį pradėjo pasakoti, su kokia šitoks atvažiavęs. Pakistano užsienio reikalų ministras, jo tėvas kažkaip buvo prezidentas, mama, kaip balotiravosi, tipo, į... Aišku, kad tėvas buvo prezidentas. Jeigu tu užsienio reikalų ministras, tai tėvas jo. Buvo kažkas. Mama yra nužudyta, reiškia, kai balotiravosi kažkur tai ten į valdžią ir iš atvažiavęs, labai šviesus burbičas, tipo... Nebuvo buvėti mokys... islamiškai valstybėj. Bandė būti mokysi, kaip aš sprantu, kažkur tai užsienio. Ir, bet žinai, jie nejokauja. Pakistiniečiai ir ten kažkas tai ateina, linktelio tik tai galvai su jo, viskas. O aš kažkaip ten, žinai, su jo dar kalbuosi, apžiūrėjau, ką apsirengęs, ko sunkus darbas, tipo, ar kažką, kai apie, reiškia, ką reikia susirinkti, turėti su savim.
Kaip iš pagalbų, kokie keturias plūstas. Tiesiog, ta tokia, žinai. Plūstas tik tai pakylok, viskas. Brūšiulėt. No. Ir kažką sakau, tu ten šeimą, aš vaikų turi, sakau, ne žiedo nenešioji. Jo, turiu, bet sako, negali nešioti pas mus žiedo. Žinai, maža ką. Taip jis man, aš taip, jo, jo, žinau, nespėjau nieko, durns tu, iš savo aš gyvenu. Žinai, kur... Žinai, maža ką. Va, jėsiu, kaip išsigandau. No. Ir, nu, fainai, žinai, kaip tipo sėdi, matosi, kad su neperšinova lemenė per marškinius, atsistoji eiti, pies čia, žinai, ant šitų švarkelis toksai užkrito ant visų daiktų, ten antrankiai, balionėlis, puška, gras. Jakaujai, sako, gerdi, jakaujai, blėt, nebesu. Bet įdomu buvo, žinai, toks pasijūsti, patikrinti. Man jokinga buvo, kai mes buvom Druskininkuose ir Nausėda buvo tuo pačiu metu tą savaitgalį, ir kuri lipo apsauginis su kuprinė. Ne, su kuprinė. Bet atitraukti, neužsitraukęs. Ir ten kur va ginklų kažkokių. A ne? Cicilė, jūsų tasė atsitraukus. Ir ką jisai? Nieko. Užsisegė? Nu toks, taip, neparodė emocijų, nieko. Nu, profas. Yeah. Bet vis tiek, nu, kur galėjai pradėti, žinai. Trakrausti, kas čia yra? Kas čia, ble? O, geras. Jokau. Rezidentai. Bu, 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 bu. Ta kūra to namą uždegs. Ir jau. Jokauju. Jokauju, lokai. Man užteko, jo, šiauliuosi mergos vieną tą elektrošoką paimt ir prasibardyti po orę. Tazerį? Per dvi sekundės mano veidus buvo ant baro. Pildytų. O Margos nešiojas Tazerį taip rankyti? Ne, turėjo vieną. Pamačiau, o, kas čia? Tazeriukas jau patimtas jau. Gerai, gerai. Labai gerai, kad tai padarė. Bet ir man sparnai biškiai. Ramiau susiskleidė. Ir žinai, kad... Angel. Jau. Tai ką, grįžtum prie naujienų. Turi dar noro, jeigu naujienų. Turim porą naujienų tikrai dar galim. Reik perėti. Ir tada laiškai, turim laiškų filmą, ne? Laiškai. Labai gerų laiškų. Laiškai. Nežinau. Melės laiškai. Jų parašai. Juose ir melas, ir tiesa. Ir neapykanta, ir melė karšta. Tai dvi paskutinės tokios labai lengvos naujienos. Reikia, blėt, grupę mum daryti. Bravarija. Jo, vadintis Sidro ūkis. Bobų radijas. Bobų radijas. Ne, šitą pavadinam Bobų radiją, o ten būna. Kur sveikėti iki Bobų radiją. Labas vakaras, jums vėl Bobų radija ir komanda Bobų radija. Blet, gera mūsų. Mes čia referensas yra juokis. Brandžina. Juokis. Blet, juokis festivalyje pasirodo trys komedi trupės. Jo. Nu, keisti, bet nei vieną nežinom. Sprandžina. Aš Sprandžina žinau. Ai, tu žinau Sprandžina? Jo, su Įvolda, okay. Izolina. Sprandžina, Bobų radijas ir kokia trečia? Ir blėt, mes galvojam, visi trys pavadinimai tinka podcastui labiau negu mūsų. Negu kanapis. Kas? Kanapis. Kanapis, vamas. Aš... Tobulai tinka. Seniai, aš galėjau nastankydzį būtų kanapis. Jo, kanapinis, blėt. Kanapinis. Koksinis ir gerai, kanapinis. Tai davai, tu būk kanapis, aš sprandžinu. Rolk Bobradis. Bobradis. Nu yra, yra. Galėtų būti. Okay. Tiek metų radijoje atsidirbus. Kas LRT naujo? LRT faktai, marihuana, peilis sveikatai ar vaistas? Ką sako mokslas? Ką sako žmonės? Man aš kart pasakysiu. I trust my immune system. Mokslininkai. Man vapšiai pohoj, ar peilis, ar vaistas. Nu, tikrai, kad ne vaistas spėjo. Galbūt peilis, bet... Koks kurva skirt. Žinai, kas yra? Žinai, tai rodinta... Aš mačiau, kiek tai pomidorai pesticidų. Bet žinai, kas būna su visais dalykais? Ar jum pienas gerai? Žinai, kur esat, darot kokį nors dalyką, kur tiesiog skrolinat per naujienas, ar masturbacija gerai jūsų sveikatai? O, blė, tikiuosi gerai, ne? Nes kaip tik dabar ruošiu, ruošiant nepanuoju nustot. Ar sportas prieš miegą, ten žinai, koks, taip, gauni kokį nors naują kiką, blė, dabar, žinai ką,
paminsiu dviračių. Nusipirku tipo, tą stojimą dviračių, paminsiu. Ar minami dviračiai yra gerai? Plastetai? Ble, tai dabar, man dabar dėl to nervuotis reikia. Nežinau. Tikiuosi, kad gerai, ble, nes aš krešinu tą dalyką. Ypač su masturbacija. Kur aš neskaičiu nei straipsnio, ar masturbacija yra gerai. Nes nenoriu... Žinai, masturbacijas nepamažintų, tiesiog kaltas jaušiu. Žinai, kas yra? Blogai jaušiu. Masturbacija kaip prisivalgai, seniai. Jo, žinai, kur tipo, tu žinai, kad blet, blogai prisivalgyti yra mac and cheese, tipo, nes, nu, blet, vien riebalas, tik tai angliavandeniai, nu, bet, blet, norisi. Ir vis tiek suvalgai, tada sėdi. Aš su savo gydytoju Nart klinikoje diskutavau, kad varysiu miego tirtis. Sako, yra tokia knyga, tipo, kas miegui, sako, šiaip miegui viskas kenkia. Bet kas, ką tu darai, miegui kenkia. Sako, man, aš turiu tą knygą, bet sako, neskaičiau, nes aš tiesiog nenoriu per daug užsigrūti. Žinai, tipo, nes tu perskaitysi, vis tiek savo gyvenimo nepakeisi vieną knygą perskaitęs ir tu tiesiog blogai jausias dėl tų visų dalykų. Pavyzdžiui, gal aš mėgstu vyno raudono taurę išgerti kartais vakarai. Labai blogai. Labai blogai. Jo. Tai kada gerti, tik atsikėlti? Nu tai va, ble, tai kada gerti? Vakarė negali, ryte, blėt, negali. Su kanapės pietus, blėt, prieš važiuojant vaikus pasimti iš mokyklos. Pasistatysim kraniukų. 12 pietus. Žinot, kad su kanapėm gera naujiena yra, kad kanapės pasirodo neįtakoja šizofrenijos atsiradimą. Kad jeigu turkys daug, kad šizofrenijos... Nu, gali, aišku, įgimta. Žinai, kaip yra su kanapėm? Kaip su kava? Vienas padelis, netgi gerai. Yeah. Viena per mažai, dviejų per daug. Dviejų per daug. Jo, jo. Čia jau su Long Island'u taip. Ne, čia su viskuom. Su šakaliu. Su seksu. Su pagaliu, su šakaliu, su šepiu, su priešutu. Su grūšniam, blėt. Su grūšniam. Su viskuom. Viena per mažai, dviejų per daug. Nes vidury antrojo galvoj, man to antrą reikėjo. Jo. Man tikrai to antrą reikėjo. Dabar kankinuosim. Nu, dabar tikrai. Čiau, da, užmygti ir... Oi, blėt. Nu, pabandom. Sėdė dėdė. Nu, tai ką aš. Įstatymą dėl nedidelio kiekio kanapio dekriminalizavimo svarstymai ir vėl įsisiubavo ir įsisiubavo diskusija, kas tiesa, o kas ne. Mokslininkų teigimu, kanapės dažniausiai sukelia trumpą nuotaikos pakilimą, koncentracijos ir dėmesio pokyčius, trumpalaikį atminties praradimą, jų vartojimas siejamas su depresija, nerimu, pasitaikančiomis mintimis apie savižudybę. Tačiau šios grėsmės yra labai retos yra priežastis prevencijos. Ryšys tarp šizofrenijos ir kanapių vartojimo nėra nustatytas. Ai va. Ta pat straipsnė. Va, aš tik tai... LRT jo. Visų pirma, kaip galima sakyti, kad su depresija susijęs šitas dalykas? Jie, kaip galima... Man šiai yra ant proto. Mano nuomonė tiksliau. Taip. Ne, depresija gal žinai, kad tu nori, bet negauni arba neleidi savo, tada tau depresija yra. Ai, jeigu tu daunai tokie yra. Sėdi darbe ir lauki, kada tu visą dieną depresuoji darbe, lauki, kada tu pagalė vakare tu pisi. Jeigu išsivysto priklausomai. Su depresija. Taip pat nėra iki galo įrodyta, jog kanapės malšina skausmą, tačiau teigiama, kad jos turi naudos ir netgi gali gydyti. Paradoksalu, bet panaršius internete rastumėte ne tik gąsdinimų, kad marihuana sukels baisės psichologinės ligas, bet ir siūlymų jas gydyti taip pat sutiksime. Perygai paradoksalu. Stumila pabrėžė, kad didesnę žalą suteikia ir sukelia alkoholis ir paprastas tabakas, o marihuanos ir psichodelinių grybų poveikis yra labai mažas. Ale. A ne, žinai, tas, kurie yra bomžė, tak, a ne. Negerasti. Čia ne ta, čia kvirta. A ne. Jo, jo. Žinai, ką aš pasakyti, Derygos didžiausias talking pointas yra prieš marihuaną, kad nuo marihuanos kitas žingsnis yra heroinas, aš buvau Afganistane, nu žinai tą visą kalbą. Bet aš nepažįstu turbūt nei vieno žmogaus per savo gyvenimą, nes pažinu, išskyrus gal Rakelį, kuris nėra žalės rūkės. Ir nepažįstu nei vieno, kuris heroinai yra pis. Tai aš turbūt gyvenu kažkioj statistiniai anomalijai, kur jeigu verygai čia yra 9% verygai, jeigu žalė... Čia yra ir... gyvas pavyzdys, kad nieks neina į heroiną. Galim taip sakyti? Ne, man jis negali taip sakyti. Apie visus bairnis. Bairis. Man tai žinai. Bairiuk. Aš pažiūrėjau, kiekvieną dieną roku ir nieko, jokauju. Sen, jeigu kratą pas man darys, pas tave irgi darys. Gali daryti, jokauju. Negali.
Yeah, sen, pas mane, aš kart pasakys, pas mane į vaistus viskas sudėta, į vaistinę. Pas mane laikrodžių dėžiai. Yeah, aš jeigu darysit, kol aš podcastą darau, tai neverskit rūbų, ten nieko nėra. Vaistinėlė tikrinkit. Žinot, kas yra? Marihuana Lietuvoje, kanapės Lietuvoje yra tiesiog politinių intrigų įkaitas. Kaip išsiskyrusių tėvų yra vaikai įkaitas. Vat yra viens prie vieno, kur visi naudojasi juo, palikit kurva jūs tas kanapės ramybei. Visas pasaulis eina į tai, kad dekriminalizuot, legalizuot, apie legalizavimą nešnekam, dekriminalizuot, kad tai nekenkia moksliškai įrodyti, ne, blėt, kažkokia babūnė, blėt, Blinkevičiūtė pasidėjus 10 metų Europos komisijoje ten ar kažkur, jinai grįžta į Lietuvą ir mūsų tetutėm, mūsų močiutėm aiškina, kaip yra blogai. Kur kiekvienoj gatvėj Briuselį tu gali užuost, man atrodo, džentelį, arba kiekvienoj normaliai Briuselį. Tam pačiam Briuselį. Kur tam pačiam Seime yra... Žiūrėk, tiesiog... Yra pedofilų, tai yra ir rukorių. Galimai. Jūs pedofilus išgaudykit pradžią. Pirma, jo. Kratus darykit pas pedofilus. Jo. Tai ką aš norėjau pasakyt, kad tai yra tiesiog intrigų kurstimo įrankis. Ir seniai jau yra visiems aišku. Man atrodo, visiems laikam galim uždaryti šitą temą. Manau, kad jo. Nes nežinau, ką mes dar turim. Kaip įrodyti, kad gali žmonės būti sėkmingi savo karjerai. Kiek yra pavyzdžių. Kiek yra sėkmingų pavyzdžių, blė. Žolę ir nieko. Jokaujam. Jokaujam, blė. Nu, taigi jokaujam, blė. Humoristai, blė. Mes traipsnis kalba, blė. Jau Seimo nariais, tai tikit, o mumis, blė, jie tai irgi jokauja. Pasako, kad darys ir nedaro. Mes ir jokaujam. Mes esam personažai. Mes šiandien kūrėm... Turinį, juokus daro. Kūrinį turinį. Hihihaha viskas. Viskas hihihaha. Nei mes rūkom. Sukurk tu tokį turinį žolės prisirūkti. Galų gale klausyk tu tokio turinio žolės prisirūkęs. Neįmanoma. Galų gale. Galų gale. Jokauja. Neleiskim. Vieni tegu rūko ir kūrė, kiti tegu rūko. Anys tegu rūko ir klausos. Jo, anys tegu geriai ką jis. Gerai. Jokauju, kurva. Eik, stak, man skauda, blėt, ausis ir žantas, jau tiesiog visą dieną, va. Žinai, kaip mes darysim dabar? Vienas podcast jiem, vienas podcast mum. Žinai, kur vienam podcast tik mes žvengiam, kitam podcast tik jie. Žiūrėk, aš už hipotetinis klausimas. Esat girdėję kada nors, blėm, sen, bičiukas taip nusidaužė, tris žiojant surūkė, na, ir... Nu, jau suprato, kad ir pasidarė savo galą. Nemanau. Esat girdėję apsidaužęs bičius, kur tu sen sėdi per daug pridaužęs. Šie dokumentai mačiau. Pravartai. Bliat, senia, kur ta dokumentika buvo? Netflix. Žiūrėk. Parodysiu savę. Dabar. Yra labai gerai, man jokau. Kažkoks filmas buvo, komedija, ahujena, kur tipo parodija buvo, žinai, kur būna biografiniai filmai apie muzikantus, ten 70s, ten Johnny Cash, ir buvo komedija, parodija. Ir ateina tas dainininkas pagrindinis į kambarį ir ten jo visą hebrą rūko džentelį. Sako, ne, išeik iš čia, žinok, mes nenorim, kad tu čia, kad tu įsiveltum iš šito. Ai, čia turbūt kažkoks narkotikas, ne, aš priprasiu. Ne, priklausomybė, neišsivysto nuo jo, eik iš čia. Ai, bet jaučiu ten viskas daug blogiau, depresija, ne, viskas dar daug geriau. Ai, bet jaučiu čia seksas, tad bibis nestovi, ne, seksas dar geresnis. Ai, nu jo, gal ir... Gal ir kokį nesąmonę būtų. Tai va ta scena viena, aš garantuoju, jinai yra YouTube iškirpta ir įdėta iš to filmo. Va ta viena scena parodo viską, ką reikia žinoti apie... O kad alkoholis yra pats didžiausias. Bet mes neskatinam, oi, kinkėjot, kad mes skatinam. Mes tik jokaujam. Tik jokaujam mes. Ir alkoholį neskatinam, nes alkoholis, patikėkit manim, žiaurų dalykų. Bet čia tai, blėdžiai, jokia tai yra nachui iš tikrųjų, baisiausia. Žinokit, nes aš jau net pereinu tą pusę, kad alkoholis jau yra šūdas. Šūdas. Aš dabar negėriau 2 savaitės. Ahujienai, blėt. No.
Tikrai tai. Aš nuo to stogų nelašau. Jokių regrets, no regrets, no hangover, aš įsimiegu. Nieko. Jo. Nu, aš ne. Hangoveris kažkodėl yra, tarp kitko, savaitgalį, ar aš per ilgai pamegoju, ar sausas oras, prabūdau su galvos skausmu, blėt, kaip ant pachmų. Ar čia kūnas pripratęs prie to, kad taip pat turi galvos skaudėti? Žinai, kas man yra? Dabar gerant, aš... Žinai, kur galvas skauda ryte? No. Aš geriu antrą, trečią aus, man jau galvas skauda, blė. Iš karto. Žinai, tas toks, kur aš dar negirtus, o jau pachmielas. Žinai, kas yra, manęs nebedžiugina. Mane pirmiau pachmielas paima negu girtumą. Ja. Ir manęs nebedžiugina. Anksčiau ja. Mane džiugino, dabar nebedžiugina. O yra? Turi labai, žiūrėk, anksčiau, tipo, jeigu sėdi namie, aš gal išgersiu, bus geriau. Dabar turi būti labai, labai vat, tokia vat, gera situacija, kad alkoholis ją dar pagerintų. Sen, turi ateit šeši draugai. 95% pablogins. Visada. Arba pagerins 10 minučių ir tada, na, kaž vyksta. Aš žiūriu, ar yra Lietuvoje atvejas, kai apsvaigęs nuo kanapių žmogus. Šoko pro langą? Ne. Kad avariją, pavyzdžiui, padarytų, kur nukentėtų kiti žmonės. Bet ar praneša tokių? Nu, ne, gal nelabai būna. Gal būna ir nuo alkoholio. Nespekuliuokim. Aš nemanau, kadangi čia, žinai. Ne apie tai podcastas, čia juokauja. Nebilu, kaip čia, informacija atsklidinėjama. Gal šnekėkit geriau, ką patys suprantat. Žiūrėkit. Apie spekuliuokim. Kalbam čia apie planetas. Apie planetas. O, planetas. Atrastos šešios senovinės galaktikos planetos. Galaktikos atrastos šešios. Jau matau, kad netiesa. Galaktikos planetos, ką tai reiškia? Atrastos šešios senovinės galaktikos pribloškė mokslininkus. Kelia naują klausimą apie visatą. Svarbus teiginiai. Atrodo, kad atrastos šešios masyvios senovinės galaktikos, kurias astronomai vadina visatos laužytojomis, gali paneigti visą esamą kosmologijos teoriją, rašo Sky News. O kodėl? Manoma, kad Jameso Webbo teleskopu aptikos galaktikos atsirado maždaug prieš 600 milijonų metų po didžiojo sprogimo. Nors teleskopas pastebėjo senesnės galaktikas duotajame per 300 milijonų metų nuo visatos pradžios, megagalaktikų dydis ir brandumas pribloškė mokslininkus. Žodžiu, per negalėjo tokiu laiku taip greit susidaryti galaktikų. Teoriškai taip. Didelis, ja. Tai paneigia tai, kad daugelis laikė nusistovėjusių mokslų pasirodo, radome kažką tokio netikėto, kad tai iš tikrųjų kelia problemų mokslui. Tai verčia suabejoti visų ankstyvųjų galaktikų formavimosi paveikslų. Šešios galaktikos sveria milijardus kartų daugiau nei mūsų saulė. Jos yra labai tankios, jose telpa tiek pat žvaigždžių, kiek yra paukščių tokia. Tačiau palyginti mažajame erdvės gabalėlyje. Tyrimų komanda vis dar laukia oficialaus galaktikų patvirtinimo, nes gali būti... Galaktikų. Jog... pas juos išėjo, pas juos dar neįkrytų. Galite skripsiuotą, galite man išėjo. Nes... Pavedimo kopija, blėt. Dvi darbo dienos praėjo, blėt. Gali būti, jog keli objektai yra ne galaktikos, o užtemdytos supermasyvios juodosios skylės. Ne galaktikos, o dėmė ant teleskopo. Gali būti. Gali. 9-4 pradžių. Taip pas mane, kurvinė akiniai buvo, blėt. Ja. Ir matėjai galaktiką. Šiaip, blėma, aš dabar tą, kur prenumeruoju kanalą Fraser Kings, dabar kiekvieną savaitę daro apžvalgas. Bet atrodo, kiekvieną savaitę įdeda kokias 3-4 naujienos, kur toks mes čia, blėt, jau viskas jau beveik mėnulį jau esame. Nes dabar išbandė raketą tą, kuri apskrido mėnulį ir grįžo. Taip pat ta raketa, kuri skraidins žmonės keliaivis. Į mėnulį vėl. Jo, ne keliaivis, astronautus kol kas. Jo, nes čia, nu, tipo, ne tokia svajonė kaip Marsas, mėnulį 100% bus bazės. Kur žmonės gyvens ir dirbs. Nes ir kiniečiai tą daro, ir amerikonai. Taip, kaip šiaurės. Kiniečiai gyvensi. Kur gyvensi menulis. Cecilija. Cecilija gyvensi menulis. Štai šansą žaidė. Kur gyvensi menulyje, su kuo? Su amerikon, su kiniečiai. Tai va, Cecilija gal menulis kiniečiai gyvens. Gali būti. Skrita, veipus. Labiau jinai į literatūrą linkus, negu į tiksliuos mokslus. Ja. Tai dabar visokių įdomių išradimų, blėt, šiaip. Aš galėsiu aš kitą savaitę ateit, pavyzdžiui, su pasitin 3 mėnesių astronomijos. Nors įdomus pasitikti. Kaip yra, aš nesuprantu. Aš galėsiu negi nėra karmano linija, kai pysim į kosmosą išskrisim. Žinai, kas yra karmano linija? Ne.
100 km aukštį, kaip kerti ir tokia linija, kur jau lift. Žemės atmosferos, stratosferos pereina į kosmosą. Karmano linija. Karmano. Ja, Karmanova. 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 Žinai, kodėl Makarono? Sakė, Makarono linija. Žinai, kodėl rusai karą pralaimėjo, blėt, nes nepataikino. Ne, ne, taip sakydo. Man atrodo, ne, kodėl vokiečiai ne, karą pralaimėjo. Nes nepataikydavo. Čia bykus tikrai nors į akį. Gerai, padarom per traukėlę, eisim prie laiškų, ne? Ja. Nebedainuojam. Ne. Čia labai rimta yra dabar. Labai rimta, nes... Kur tas yra? Va. Aurimys. Aurys. Aurai. Ta plaukintis vyras nepalūžta. Nei psichologiškai, nei fiziškai. Niekaip. Vien tik tai dėl to, kad jisai su savim pilną laivą prisikrovės yra ko? Ro... Powders. Ir dar dėl savo. Nors jiems tiktų raw powder. Raw powder. Vadinasi raw powder. Tai prieisim prie raw powders, bet Aurimo yra remėjai raw powders ir kelionės ir partneriai. Ir mūsų remėjai. Partneriai. Mes gal net jam ir parodėm. O gal mes... O ką... Bet nebūtina sportuoti, kad galėtume draugai raw powder. Oi, ne. Nebūtina sportuoti. Jeigu aš nesportuoju, ar man reikia šitą dalyką? Reikia? Ne, nu kaip tai dėl šiek. Pavyzdžiui, kologenas. A ne, odai plaukams ir nagams. Reikia to plaukų, reikia? Turiu. Reikia. Vitaminas D3, reikia? Reikia. Imunitetui ir pačiam, ir visiems šiauriečiams. Reikia. Taip, reikia. Kas toliau? Multivitaminai ir mineralai. Vaikams kompleksas. Reikia? Vaikai sportuoja? Aš multivitaminus tik tai su degtinė. Labai gerai. Reikia? Irgi kartais reikia. Probiotikai. Reikia. Toliau, žiūrėk, vitaminų kompleksas grožiui. Reikia? Reikia. Aišku, reikia. Man reikia. Tikrai. Toliau, žiūrim, vitaminų kompleksas Ultra Plus. Mantelį. Grožį. Nu, duok man. Tai gerai, aš va, kad man bitskė toliau auto. Ultra vitaminų Plus. Vitaminų kompleksas Tam. Ultra Plus. Reikia. Tikrai Tenisas, didelis sporto krūviai, fizinis pasitai. Arganinus, rokelį. Agnio kalį. Op. Opa. Tau arganinus. Ką, kas tam? L-arganinus. L-arganinus. Toliau, magnio ir kalcio kompleksiukas. Visi čia visi. Sportiniai. Visiems, Davilė. Visiems. Tau. Davilė. Hopa. Ble. Į lempą. Į lempą. Pagavo. Šaunuo. Gerai. Tu vėliau pasiimsi lempą atsukimu. O kaip jums tai pralindo? Rakė. Prapučiai. Senė, aš taip pasakysiu, aš du vaikus turiu, aš žinau, kaip gali daryti. C ir D3. Vitaminai C ir D3 visiems yra imunitetų. Geriausias, kas gali. Gerai, šaurinas, energijai, sportininkams šiai jau geriau naudot. Tai čia Aurimai. Aurimai, nusiusim Aurimai. Tu dabar dviratį. Dabar stovai. Ir gotų kola. Gotų kola yra, Rokas išsiaiškino. Smegenim. Tai rokė. Rokai. Ne, kuris... man didžiausias debilas. Durniuk. Durnelis. Nu gerai. Tai kebrytė, kalbant apie powders, tai yra pavasarį pasitinka jisai su naujienomis ir siūlo natūralius aukštos kokybės maisto papildus tinkančius veganam bei vegetaram. O! Va tai va. Jo. Tai kad... Ir ne durnelėm, čia mes juokaujam. Šiaip protiškai dirbantiems daug žmonėms, kuriems reikalinga palaikyti gerai veikiančias smegenų apsukas. Taip. Susikaupimui, kad nervukas ramės būtų aštresnis protas. Aštresnis protas. Renginis, kad geriau vestum, jo. Kad geriau rifintum. Greičiau. Podcasterim. Taip. Visiems. Telemarketingo pardavėjams. Kur turi Niche. Priburti. Ir jie turi nuostabę naujieną. Ro powderiai dabar turi, skubantiems ar mėgstantiems, nemėgstantiems kapsulių. Ir kluotikas kylų per atlantą. Nemėgstantiems kapsulių, ro powderis siūlo geriamus vitaminukus bei vitaminų komplekselius. Tai va čia jie pas mūsų dėti. Taip, gerai pažįstami maisto papildai, kuriuos mes ką tik aptarėm visus. Ir merkutė yra, žiūrėk, aš tai norėčiau paragauti iš kartų. 20 ml. Gerai, vitamino C ir D3. Šiaip iš tikrųjų, aš atskirai geriu ir C ir D3. Aš tai gersiu. Bet gali kartu gerti. Dabar gersiu, žinok. Lactobacillus, acidophilus, mikrokapsulifatus, lactobacillus, plantarum, mikrokapsuliuotas lactobacillus, salivarius. Lema gražius tos gerųjų bakterijų. Čia kaip burtažodžiai per Hogwarts'o. Jo, jo. Stradivarius, Expelliarmus. Salivarius.
Stradivarius. Gerai. Michelangelo. Yeah. Da Vinci's kodus. Sakyk, žiūrėk, iškart sakyk apie nuolaidą. Tiem, kas pavargo po žiemos šalčio ir nežino, kaip atstatyti savo organizmą, siūlo multivitaminų ir mineralų. Ropauderis renkasi Aurimą Valujavičių šiuo metu plaukinti per Atlanto vandenyną. Na ir žinoma, mes siūlome jums nuolaidos kodą VTP30, kuris suteiks 30% nuolaidą. 30%? Taip. Nenukainuotams produktams. Nenukainuotam produktam. Čia savaime suprant. Jau. Bet nepamirškit, kad nuolaidos kodas amžinai negalios. Nuo vasario 27 iki kovo 6 ropauders.lt. Nuorodą įdėsim, o aš sakau jums, būkite sveiki. Škol. Škol. Geras mano bakterijas. Geras? Skanu. Čistaganas? Čistaganas. Šausi? Čistaganas? Čistaganas baisi. Šausi? Šausi. Šausi. Jau labai geri. Mes jau tam amžiui, kur šaunam dabar jau tik tai. Bet atsargiai, žinokit. Vitaminas. Atsargiai, ne? O tu paskaiti, kiek reikia išgerti. Ceni, bet tu šauk vieną. Vieną. Žiūrėk, šauk vieną. Be GMO, tinka veganam, be glitimų. Seni, nu čia ledovas upšia. Geras. O, čia staganas. O, damušiu seni vada iš visų. Uf, gerai. Kapitaliniai, dabar pasikrovėme energijus. O kiek reikėjo, kad būgnininką pasisamdytų? Kiek būgnininkų uždirba dabar? O kiek dabar būgnininkas? Būgnininkas tiesiog kainuoja. In your face! O kiek reikia, kad būgnininkas? Žinai, tu plastiškės, labai savo plastiką išnaudodavai. Jo. Stonku. Raumenų nebuvo toks, žinai, buvo jūs, makarons. Žiūrėjom dabar, Rolandas savo parodė video iš 2006 metų. Pas šventinį Bankucheną Instagramo paskyroj buvo įdėtas dabar. Ir ten nostalgiją paėmė, aš įsijungiu iš 2009 gal kažkur. Kai į Dragūną kalbinai. Į Selą kalbinai. Kurva. Jokinga, ne? Jokinga, prisiminti. Jokinga, bet gera. Šiaip iš vienos pusės ir liūdna, iš gražu žiūrėti, kaip ta karjera prasidėjo. Aš neatsimenu to periodo kaip tamsaus ar juodo, kai dirbau dušė ten LNK. Bet dabar, žiūrint į tai, galvoju, ant kiek buvo laisvesnis, ant kiek dar mažiau pergyvenai dėl to, kaip ką pasakysi, nes kažkaip niekas tas nežinojo ir niekas nevertino. Mm. Žinai. Sen, ten šituose SMS pažintys ten kanariai galėdavo išsikėti. Ja. Ten žiūrėdavo tiesiog panevžio koloniją tave ir tiek. Vieni bandydo babkį per tą žinutės kažkaip ištraukti iš kito, kiti bandydo riešta išspausti. Du variantai būdavo. Ir kažkas kažką parduot, nupirkti. Parduodavot. Blemba jo. Aš irgi pasižiūrėjau senus įrašus ir galvojau, bledai, kiek aš laisvesnis buvau, kiek laisviau improvizuodavau, bet po to supratau, kad mažiau overthinking. Matyt, žinau. Dabar, ai, ble, čia kažko nepasakysi, čia kažkas kažkaip tiksnė, gali tiksnė. Nuskambėt. Sen, vaidinčiau ir daryčiau lygiai taip pat. Ja. Kur, žinai, kur savo ir... aplinkoje gali... Taip. Face, nahu, viską daryti. Ir ant kiek būdo nervai ramesni, nes aš dabar ir taip. No. Va, ir taip, žinai, ir tu supranti, kad čia tavo nervukas yra, nes tu galvoji sėdi. O aš čia kana interviu sėdžiu. Sen, va taip va, sėdžiu. Va taip va. Svečiu pasikvietiu. Taip. Ir jo. Džemperis. Va taip va, čia pasidėjęs papkę. Sen papkę. O tai... Tai ruoždavais. Kur reikia, kad grupė... ruoždavais intervam. Kur reiktų, kad grupė būtų? Anksčiau ruoždavais. Tai būgnininkas. O kiek būgnininkas uždirba? Kur reikia, kad būgnininkas... Kiek įmano būgnininkas? Ne, žinai, kas yra. Aš manau... Taip sąlį daryčiau intervam. Taip šneginau su mikrofonu. Prie veido laikai. Būgnininkai. Žinai, kas yra. Dabar po tiek metų tu kartais... Anksčiau tu tiesiog, vat, kaip pradėdavai, tu galvoji, viską sakysiu. Viską, kas man tuo metu, va, tą sekundę atrodo, jėkinga, aš viską pasakysiu. Nesais. O dabar sugalvoju kažką, ai, kažkai esu jau sakęs kažką panašaus, arba bus nejėkinga, arba šitą žinau. Ir toks tur, nu gerai, lauksiu tos auksinės progos, kaip ir tarpklasinis. Nemėtis kiekvieną, kaip man pasą duos, nemėtis kiekvieną kartą, žinai. Lauksiu, kol laisvus bus. Ir, ai, na gerai, atgal imkit. Bet. Jo, tai aš manau... Ne tai, kad mes dabar čia kažkokie susivaržę ar kažkokie, blėt, nepatenkinti esam. Nemanau, kad tai. Aš manau, kad labiau ateitį. Labiau ateitį numatai. Mm. Kur, tipo, žinai, tavo galvoj kaip Sherlock Holmes'o, tipo, ai, čia X'as, čia X'as. Va čia žalis kelis. Einam šito keliu. O tas žalis kelis yra kartais patilėt, žinai. Pats, jo, patilėt. Nereik visada sakyt kažko, žinai. Jokingai. Jo.
Ne, nebent juokauji. Nebent, ne, jeigu nebent nori pajokauti, toks tikslas, žinai. Tai... Nostalgija. Tai laiškai, laiškai. Laiškai, laiškai. O, laiškai, laiškai. Ir gavom, Davilė sakė, papildymą, tik iš kito žmogaus. Mes aną laidą apie threesom šnekėjom, kur bandė vyras su žmonos organizuoti velnio trijulę. Taip. Ir jinai ir jisai. Jo, ir ne... Štreibono. Nutarė, kad nereiktų. Ir dabar gavom laišką... kad nebandykite, ne, visgi. Sušauktuk. Pritarimą, kad nereiktų organizuoti. Porai, kuri norėjo freesome. Jo, tai laiškos prieitasis buvo tai, kad jie nusprendė, kad vieną kitą labai myli ir apsidžiaugė, kad nepabandė, nors ir tai juos dar labiau suartino. Bendra idėja pagalvot, o dabar rašo pora, kuri pabandė ir sako, pažiūrėkim, ką jie sako. Sveiki, esam iš... Gerai, pora, kuri norėjo išbandyti trysam. Nebandykite! Su trim šauktukais. Čia iš tos serijos, kad nebandykite to namuose kaip, tipo, kaip kažkoks bandymas? Nežinau, dar nepaskaičiau. Kaip prieš, nebandykite. Kaip prieš amerikiečių wrestlingo mačius. Jo, čia, arba prieš Jackassą. Čia jo. Profesionalai tik tai gali daryti. Va, swingeri. Va, tai reiškia. Jeigu norit, į swingeris nuvarykit. Bet jis tai reiškia. Nedarykit namų sąlygom. Su vaidinta yra. Jie išsiduodavo per pačią pirmą akimirką, kad yra WWE išvaidinta. Jo. Ir nebandykit to atrodo. Nes prieš jį apsi nesako to. Nes pavojinga gyvybei. Surepetuota viskas šiai. No. Jūs tik drneliai namie prisirgat čia. Nešokinėkit nuo fotelio ant savo draugo. Vat, no. Taip pakryžim, žinai. Jų teliką. Pradėsiu nuo to, kad pragyvenome su žmona 19 metų. Yra vaikai, namai, sotus gyvenimas, lyg ir viskas, ko reikėjo. Komfort. Tipinė gera teleloto šeima. Dabar kažkokia reklama eina. Kiekvieno lietuvio svajonė nuo savus namus. Blent, kažkai... Nu, kodėl taip nuvertinu? Keliais metais. Dabar eina reklama. Jo, bet kodėl taip nuvertinu lietuvių, blent? Atrodo, jam viskas turi namą. Žinai, kur lietuvis stato į kur yra penki tie piramidė, tipo, pirmas yra saugumas, nu, kad nenušautų tavęs miegančio, antras namas ir tada tik kūrybinė laisvė, minčių laisvė. Lietuviai tik namas, kad būtų ir daugiau nacho jiem nieko nereikia. Ir kad meškerė būtų, kad kartą per metus išvarytų po meškerio. Į trakus dar. Trakus, jo, per, kai lapai krentų nuvaryt. Fantazijas apie threesom prasidėjo turbūt iš nuobodulio. Po ilgo gyvenimo metų žaislų pirkimas, įsivaizdavimas, fantazavimas tinka viskas, kas buvo rašyta poros praeitame podcast'e. Beje, iniciatorius buvau aš, vyras. Siūliau moterį, kai mačiau, kad varžosi, pasiūliau vyrą pradžiai. Atėjęs sąrašiukų iš pradžių siūlyt moterį. Diana, jei nesutiks, siūlyt vyrą. Žiūrėk, sonat, žmonos vardas. Vardinu. Marija, Daiva, Kristina, Žaneta. Ne, tik ne Žaneta. Ir Birutė. Spėk, ką reiškia tie vardai. Nu, nežinau. Čia yra kandidatis mūsų threesome. Nes aš pagalvojau, kad mums reikėtų pabandyti. Ne, su moterim ne. Yra ir vyrus. Nu gerai, kur jau atsisaga. Jo. Bet ten jau surašyti vardai tik tai, kur mato, iš šono nesimato, tik tai tiesi tau. Žmonai nežinotų, ką jisai. Andrius. Ne. Tavo Andrius? Koks Andrius? Tavo Andrius? Jo. Koks Andrius? Mano. Tikrai ne. Nu, tavo Andrius darbo, nu jo. Yeah. Tikrai ne. Koks dar Andrius, blėt? Nu, koks dar Andrius? Jau nervuojasi, jo. Jo, jau nervuojasi. Ir einu parukyti tarp kiekvieno. Jo. Andrius, ne. Ne. Blėt, parukyti, blėt. Gerai, grįžti. Tai pabaig skaityti, tai parukysiu ir pabaig. Gerai, Gintaras. Ne. Klasiokas buvo, ne. Tu nachu, blėt, nachu, aš sugalvau, einu aš parukyti. Palauk, palauk. Tu klausai, tikrai klausai, blėt. Gerai, trečia, vardinu, trečia. Saulis. Koks sa... Netink Saulis. Nepradedam, gerai. Saulis. Tai gerai, su tavo pusbroliu. Tai tada tu siūlyk. Davidas, ne. O, nereikia. Aš nenoriu, kad... Iškart didžia bybė. Vėl tu Davidas siūlyk. Aš nenoriu, kad užsikačialins bičs. Aš nematau nei vieną variantą, kaip man Aistė galėtų pasiūlyti bičą threesome ir aš neužpsichuočiau, blėt, neužspazinčiau. Taigi stonkus. Montvito. Gerai, Aistė, nori threesome, nori threesome, darom threesome. Su kuo? Su stonkum. Eik tu na. Eik pro duris. Eik pro duris. Jo, aš pasakiau. Ja, ja. Taigi tavo ja, draugas. Žiūrėk, o tai taip gerai. Po ko, tu pasims ar aš? Aš neįmanoma neužpazinti. Senit, dabar įsivaizduok, su Jėva sėdit. Žanė.
vėl... Nespėtų ištart. Nespėtų ištart. Gal Norbertą? Tokį žygą. Kas? Kaip sakyti? Norber... Kuris Norbertas? Ką Norbertas? Ką Norbertas? Laimis, laimis. Baik kest. Kaip? Be šansų. Jo, laimis. Ne, kest. Ja, jo, jo. Norbert, laimis, kest. Paulius. Paulius. Tas jau diržo, blėt. Jo. Tu aš to kurvo atmušiu norą, blėt. Nors pats pasiūlyj. Žinai, davai, jie pasiūlyk, bitch. Tu surask savo vyrus, aš moteris ir savo. Pada, surabyti. Gerai. Kambarį, lolai, negamai. Sienoj, sienoj skilėjau. Duris išlauštus, bet. Nu, siūlyk antrą. Nu, gerai. Tai žodžiu. Beje, iniciatorius buvo aš. Siūliau moterį. Kai pamačiau, kad varžas, pasiūliau vyrą pradžiai, galvojau atsipalaiduos ir pamatys, kad nėra tai blogai. Galbūt sužadins aistrą žaidimams. Neslėpsi šį mintis su papildomu gyvų žaislų vyru, taip pat užvedė ir mane. Ieškojame tik nepažįstamą užsieniečią ir iš paprastų pažinčių svetainių. Miguel. Miguel. Ir seks pažinčių svetainių. Beje, pritarsiu Katlerį. Pažįstamą nereikia. Stonkus kaip ir pats atsakė savo pasiūlymus apie pažįstamus, kai pradėjo trifint apie galimus susitikimus vėliau, kokias nors užuomenas. Ir mano nuomonė, vyrui tai gali ir neišeiti iš galvos, jo kažkoks draugelis tratino tavo mylimai. Jo. Kodėl? Labai lengvai išeina. Moteris iš namų. Aš nebematau, kaip viskas išeina. Blėt. Kaip jūs, pavyzdžiui, blėt, jūs jau trysia vienam kambarį niekada nebegalėsit būti, jis pas tavi svečiai negalės taip, atvaryti. Taip, kamos atsigerti. Galiu žiūrėti? Ne, aš pas tavi užžiūrėti. Aš pas tavi atvarysiu kamos atsigerti. Ne, aš per tavi, aš nusileidžiu į mašiną ir mes mašinai sėdėsim ir šnekėsim. Kodėl? Todėl. Todėl, blėt. O kur daiva? Tai daiva. Bet tavo pisalas. Man per pietus, kas ko norėjai. Nu. Donoriai, ne, ne, aš manau čia, jeigu... Ir susitinkė ir išsiskiria, žmona linkėjimus perduk, nahui. Kad tu išpildytum savo fantaziją, tu palaidoji draugą. Ja. Nereik draugą palaidyti, nemalo. Fantazijos. Nevers. Numirs su manim. Long story short, susitikom su vyriškiu. Kaip ir viskas normaliai, galbūt kažkiek lūkesčių jis nepateisino. Įrengos kokybė. Ir šiaip, gal mokėjimų tenkint. Man kaip vyrui nuo to buvo tik geriau iš tikrųjų. Pasirodo, tikrai neblogas esu lovai. Va, vien dėl to tik ir gali. Na? Nuo gatvės kokį paim, blėt. Maužą. Smirdantį, blėt. Mirštantį maušą, blėt. Nu, tai piškis. Nu, ja. Norėjai, blėt. Nu, norėjai. Nu. Čiul bybį jam. Čiul bybį, va, dabar pačiu. Jam tik tai eina užsakymai. Atmetinėjai. Gerai. Nors jį tai neblogas esu lovoje. Nors jį tai ir sakydavo, bet sunku suprast, ar moteris tave tik gyrė, šiaip sau, ar tikrai taip mano. Po pirmo susitikimo man jie įvyko daug negerų dalykų. Prisigėrimas užsimiršti, su savęs keikimu ir kam aš tai padariau. Pirmą kart gyvenime panikos atakos prasidėjo. Bet lyg laikinai. Po kelių mėnesių, kaip ir viskas apsiramino, išliko kažkokie vaizdiniai, kaip iš porno filmo su tavo mylima aktorė. Kadangi abu likome nusivylę, pasiūliau dar... Čia seniai kaip... Seniai, vos nemiriu, todėl bandau jo. Dar kartą. Jo. Čia jeigu tu po pusės metų vėl girts būtų mažėjams, žinai, kur... No. Blėt, iš pradžių kažkaip man trijų mėnesių tiesiog reikėjo pamiršti visus žmonių, blėt, komentarus. Jo, mums, ir... ten žmonės, ja. Karjerą pakibom, plauk. Tada išvariu vėl pripysi. Jo, karočiu, nuvariu vėl galvoju. Tuo pačiu keliu. Nuvariu antrą kartą dusų. Reikia, žinai, čia kai bėgi maratoną ir nedabaigi... Kitais metais vėl bandysiu. Tai vėl o nebaigi dėl to, kad daktars nebeleido, nes širdis blėt. Dabar nuėsi peškom. Ir nesustoja 10 minučių. Ja, peškomą jis dabar tą atstumą. Oi, blėt. Jo, susitikom. Žodžiu, išsirinktų dar vieną. Susitikom, pažaidėm. Bent jau žaist mokėjo ir stengiasi tikrai. Bet vėl įrangos dydis nuvylė. Nu, man tai neslėpsi tik dar labiau pasitikėjimo davė. O manoji pasakė, ne, gal užteks jau tų vyrų. Gal moteris. O, gerai, atėjo mano laikas. Paieškos ilgos... Įrangos dydis, aš atsiprašau, pertraukau, bys per mažas. Jo, jo. Supratom. Jis labai greitas teistis tas vyras, blėt. Man, aš nežinau... Mažas bimpaliukas, žodžiu, kovai karaliukas. Mes su juo kartu negalėtumėm gerti. Nes jis su juo žmona dar... Pas tave įrangos dydis, mantelį, koks... Karaliukai knarkė karalienę parpė, o karaliukai verkė. Verkė, blėt, karalienė.
Pisas karaliukai. Su dviem karaliukais. Na. Su dviem bartukais. Atėjo laikas man. Paieškos ilgos, nelengvas. Gražią moterį tokiems susitikimui yra sunkiau. Įrangos dydis neaktual jam. Tos, jo, įrangos dydis. Konstrukcija. Bas ją jau konstrukcija turi būti. Gražią moterį tokiam susitikimui yra sunkiau, bet tada prasidėjo išsisukinėjimai. Tai per daug iš tavęs tikisi, tai man šita per graži, tai papai didesnė, tai jaunesnė, tai susirašinėjom per gašliai. Jau buvo radusi pati net bendradarbė, užsienietė. Bet vėl kažkaip tiek laiką nesutapdavo. Sakau, gerai, imam kokią elitinę postą. Ai, o kai du bičiukai, tai taip blėt per... O gal antrą pabandam. Tau po panikos atakų gal nuims, blėt. Iš pusę metų, blėt, stresuoja, namie sėdėdamas teliką, priedamas, blėt, rankas kilnoja, na, kad namuos geria, blėt, širdies ir... Pakal kardioną. O tu šiaip norėtum antrą? Norėčiau. Dabar netgi O su moterim gal dabar? Ne, dar ne. Dar su vyru. Dar su vyru. Žinai, kad dar vieno su vyru. Ja, ir tada žiūrim. Dar vieną mėlyną raudoną per pusę ir dar prieš miegą. Žalę. Jakauja. Atmušė sistemą. Oi, gerai. Jau buvau radusi, taip. Šiaip tie metai, kai ieškojai metai. Kai ieškojame jai, kai ieškojame man, buvo turbūt geriausi seks patirčių metai. Tiek daug svaigdavom, tiek žaislų išbandėm, tiek dar kitokių fantazijų viens kitam išpasakojom ir išbandėm. Tai vienas kaip paaugliai jūtumės. Ar jie kviesdavos tas... Ne, tarpusę. Ne, bet tu dar praleidai, kad jis pasakė, kad prostitutė įmame litinę. A, jo, jo, jo. Kaip tu galėjai tai praleidai? Nes užšnekėt, matyt. Paaiškos ilgas, nelengos, pradėjo išsikinį, papai, be... buvo radusi net pa bendradarbė užsienyje, sakau, gerai, imam gal kokią elitinę prostę, užtek žaist, kažkaip niekad nebuvo laiko tam. Tai žiūrėk, kaip jis serga. Čia gali duobėtis, žinai. O iš kur tu žinai, kad tokio būna? Nežinau, tai, girdėjau, draugelis. Tai elitinė prostė, tai niekad nebuvo laiko tam. Tai žiūrėk, vaikai serga, tai auklės nėra, nu gal... Bet manau, per pusantrų metų įmanoma buvo susorganizuoti. Seniai, aš per dvi valandas galėčiau jam suorganizuoti. Šiaip tie metai, kai ieškojom, vakar kiek kitokių fantazijų viens kitam išpasakojom ir išsibandėm, kaip paaugliai jūtomės kiekvien beveik vakarą apie tai svaigdami. Staiga nežinau, kas įvyko, prasidėjo pykčiai, visai ne dėl to, tiesiog pastojęs rietamas dėl būtinių dalykų. O man vis dar negavus, kas mano, kažkas šovė, sugalvau ir vienas nait pas... kurią be jos. Nenori labai gilintis, kur ir kaip ten neatsektų pažįstami, nes manau visiems jį jau išpasakojo, ką aš padariau, bet tikrai be priešistorės. Esmė ta, kad jis sužinojo ir mes išsiskyrėm. Gyvenam jau ilgai atskirai, atrodo... Pala. Jisai nuėjo į kairę ir aš manau, žinojo, dėl to išsiskyrė. Nebūtinai pas prostą. Nu, pas kitą paną gal kažką ir moterį. Tai jisai tiesiog norėjo išbandyti... Nu, tai. Sakykim okay. Taip. Fitą padaryt. Jo, pasimatot. Esmė ta, kad jinai sužinojo ir mes išskiriam. Gyvenam jau ilgai atskirai, atrodo, kad nei jai ne tie žaidimai niekur nebūtų buvę. Taigi patarimas kaip ir aiškus tai porai. Net nesikiškit nagų bibiuoje, kur nereikia, nebent esate tiek išskirtiniai svingerių tipo žmonės. Tie išskirtiniai iš svingerių tipo žmonės. Ja. Jis matai, jie nerado čistagano sen. PS, toks geras podcastas, kad blogiausiom valandom po skirybų padėjo nukreipdėmėsi kažkur kitur ir gal net sustabdyti nuo pačio blogiausio sprendimo mano gyvenime. Nu, tai susirast antrą mergą, teisingai. Tai tu čia tik neprisvaik, blėt. Ir mažiau gerk tada, jei, blėt, jau taip, tokiam nesąmonės. Rūkyti ir skraidyti reikia. Arba valgyti. Gau, yra laportocijų bairės. Nardyti. Blėt, nardyt ir nardyt. Kur akščių nesąmonė, blėt. Pasipiso su dviem vyrais, tada, blėt, vaikais, serga dar kažkas. Blėt, what the fuck, bobos, blėt. Sen, čia kai... Iš tikrųjų labai. Aš nu, šitoj... Dabar žiūrim, tavo filmą, rytoj žiūrėsim mano. Gerai, pažiūrim jos filmą, rytoj... Man nėra nuotikas. Ne, nenoriu. Tai, žinai, vat ko pasmergas nėra, to... Žinai, ką pasakiau, tą padariau. Ką bahūrai išmoksta visi pečius daužydami, turi atsilyginti, žinai. Žinai, man pisui, tada, anakar, aš turi atsilyginti. Gerai, atsilygink, nes tada bus kažkas tarp mūsų, kad neatsilyginta kažkuris. Pasis nėra to, kad turi atsilyginti. Ir nėra to, kad jeigu kažko susitarėjai,
tai taip ir, taip ir padarai. Ta prasme, kad keičia nuomonę, čia yra vat, moterų, man atrodo, standartis toksai, žinai, kad ai, aš dabar biškį persigalvau, nebenoriu. Iš pradžių, jo, davai, fainai. Mm. O tada, ai, ne, kažkaip nelabai jau, jaučiu, kad nelabai noriu jau. Jo. Bet, bliat, kaip, nes čia taip, taip ir taip buvo. Nu jo, bet dabar aš kažkaip nelabai noriu jau, bliat. Jo, moteris kaip vaikais mėly dėžiai, kur kamalį kažkas atsineš, joms reikia, bet kaip pasiema, kitiem nebeduoda. Yeah. Žinai? Nu tokia. Nu šitoj vietoj. Šudinai pasielgta. Aišku, jinai čia padarė. Jinai čia, jisai čia papasako. Nu ką, jisai nuėjo pasipisas, nu gerai, blėt. Ne, pradėkim nuo to, jeigu tu nenorėjai, kad atsirastų kažkokia merga, kam tu tada padarėjai taip, kad atsirastų vyrai, net keli? Nu. Žinai, va čia yra uniuojama. Bet tiesiog išsigandu, jie nesusikalbėjo. Kas nesusikalbėjo, tai kodėl jis negalėjo atsivest moters tada? Ir jeigu jisai nuėjo į kairę, kai jis prie jos akių... Bet čia tavo mylimo žmogus, jisai išsigando, jie tiesiog nepasikalbėjo, jinai išsigando, ten pavydėdžio pradėjo. Kaip du, vienas po kito dubiršai... Čia nebuvo prašyti, kad jį pavydėt pradėjo. Tai sako, bet tas panas, kad ten per didelį papui, per gašlį bendrauja, per ten daug susirašinėja ir toliau. Tai tiesiog... Per mažas bybis du kartus buvo. Bet tai kodėl reikia, nu, tipo, nu tai jau sukas grantis ir viskas, tavo jo. Mylimo žmogui irgi piso prie jo akių. Nu. Nu, du tai kartus prie jo akių. Tokia problema išsiskirki, reikia tada su visais piskis, o ne esi santykius ir eini tiesiog vienas kažkur. Ar jūs manot, ar jūs manot, tas truisam ir pakeitė čia santykį eigą visą? Manau, kažkas. Aš manau, kad žinai, kas gal išsiskirti. Žinai, kas, aš manau, kad seksas davė. Davė tie vaizdiniai, jo moterį vieną kartą ištratino, antrą kartą ištratino. Nepasimokė. Prie jo akių. Jam tada jam, blė, nebe fainai. O ta, žinai, gal pasijuto, kad ai, blė, čia gal nelabai fainai po tų dviejų kartų. Tu sakom, tai aš irgi noriu pistis. Ne, gal tu nesipist. O tai tu, pavyzdžiui, čia dabar su vyrais liepiai man pistis tik tam, kad tu kitą bobą išpistum? No. O, Sender kaltas liepia. Jo. Blė, pala, o dabar, pala, kaip ką, Dovilė irgi daro. Kaip aš gina, ja. Jo, tai prasme, aš kuris jisai kaltas? Aš berdu kiaužus, va, taip, kutenau. Dėl tavęs. Dėl tavęs. Ir kodėl aš kaltas? Vala, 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 vala. Tikrai, atsukai, nes tu čia sugalvojai. Kodėl tu man pradėjai jos siūlyt? Yeah. Tai va, tai reikėjo atsilyginti, jam reikėjo prie jos akių išpis dvi prostės. Blet. Dvi prostės. Jų tarpusavę susitarus, o nes slapta suplanavus ir vienam išėjus. Bet jinai neleido jam iš pusantrų metų. Klausia, taigi jinai... Žiūrėkit, aš tai tikrai nenoriu ginti čia vyro. Jisai neatsivedė šiaip bičą į hatą ir sako dabar... Jo, jisai nepadarė gero sprendimo čia, čia neišsprendė santykių, bet jos toksai kaip neatsidavimas visai tai jų dabar, visam jų sutarimui, va čia manau, kad yra jos klaida. Jo, ir dėl to, yra, dėl tos klaidos taip nutiko. Kaltų nėra. Nu, dėl jos kalties nutiko taip, nėra... kad jie pyktis pradėjo tas visą puikį. Taigi mes jo kaujam. Viena pusė niekad nebus kalta. Visada, visada dvi pusės, visada nesusišyti. Ne visada. Aišku, ne visada. Dažniausiai viena kalta. Ir aš žinau netgi kuri. Aš... Dažniausiai vyras. Tik vyras. Tik vyras. Nes vyrai yra lochas. Kaltum, baigtų šventos. Šventą karvę. Nu ką, bet, žiūrėk, aš manau... Dovilė, nu nepyk. Nu. Susnervinas. Nekalta, jinai nekalta. Ir visas vyras eina į kairę. Vyras į kairę. Pats tu žmogus esi, kad žmoną išdavinėt savo antrą pusę. Jo. Nu, pepis, o tave ir... Du kartus ir ne. O tu neik. Džiaukis tai. Džiaukis. Skauta širdelę, nuik vaistukų išgerkia bažnytėlę. Teisingai sakai, Dovilė. O ne pas kurvas, blėt. Kokį kitą atrinkote mums laišką? Nagi. Mano vyro crazy ex. Pip turi pasakyti. Ja. Gerai, labai patiko visiems. Pip, fetišiukas. Mano vyro crazy ex, ne? Jep. Jep. Suvoločiai. Jūs turėt crazy ex kada nors patys? Jo. Ką klausimą? Neturėjo, tu. Gal nori pavasakot? Dar mokyklos vaikai. Dar mokyklos, nepažinuosi. Ten, o, kai buvo, iš mažykių ir iš plungės. Mažykių. Na. Sveiki, berniukai. Sveiki, berniukai. Puikus podcastas. Nuolat jo klausausi. Šauniai, atvirai ir nuoširdžiai bendraujate, tęskite veiklą ir toliau. Ačiū. Perklausiusi paskutinius kelis podcastus, kuriuose kalbėjote psichinės mergas, moteriams ar panoms, dėja, nesinori jų vadinti taip, čia kabutėse,
Nusprendžiau papasakoti savo istoriją su mano vyru buvusia mergina. Su vyru esame drauge jau 5 metai. Beveik metai kaip vedę. Nuo pat pradžių pradėjome bendrauti atvirai. Tiek apie santykius, tiek o kas tikimės apie seksą. Kai kurias fantazijas išpildėme po laiko, tačiau santykiai puikūs. Natūraliai iškilo klausimas apie vyro, tuo metu dar draugo, buvusius santykius. Na ir jis papasakojo, kad iki manęs turėjo 2 santykius ilgalaikius. Su viena iš buvo beveik 7 metus, išsiskyrė, nes labai anksti pradėjo draugauti. Abu nežinojo, ko nori gyvenime ir panašiai. 30. Na, jauni santykiai. O su antraja, po beveik 3 metų išsiskyrė dėl neadekvataus pavidumo. Na, pavyzdžiui, isterijos scena, rėkimas, tokioje situacijoje jai su juo pasisveikindavo klasiokė, kasininkė. Iškart sekdavo žodžiai, tai apisai, ar dar tik ruošiesi pis? Bet šiaip, nu taip, nu, bet ir labai gerai vyrus pažįstu. Man visas moteris yra į 2 skirstų, arba pisau, arba dar, norėčiau išpėti. Jokau. Pasisveikinė. Labuka. Labuka. Kaip tu čia su jai sveikinėsi? Jo, jo, tas memas, kurį yra. Memas. Zdrastui. Zdrast. Zdrastui. Kol kas man ta moteris normali atrodo. Taip, ta, kur man, crazy. Jo, ir vadinama crazy. Jo, nes jinai tiesiog, žinai, jinai augo su broliu ir jinai labai gerai bičiai pažįsta. Ir šiaip vyras kaip gyvulys, jo negali iš namų. Ne, ne. Turi namus. Jeigu išėjo iš namų, reiškia pisas. 100%. Čia tik mūsų nuomonė. Mes jau kaujam. Tik mūsų 3 nuomonė. Na, mūsų įmonė. Mūsų įmonės nuomonė. UAB neįgimusi. Mažosis bendrijos nuomonė. Jo. Mėsdis. Na, tai kaip mėsdis direktorių. Na, tai apie mano ir vyro crazy ex situaciją. Su vyru pradėjome draugauti maždaug metai po jo... Po jo ir tos psichinės grybų. Viskas puiku. Abu laimingi jautėmės ir vykstant mano darbo kalėdinio vakarėliui, mūdu su kolega skliauseliai šiek tiek pavartoja vakarėliui tauriųjų gėrimų. Skliauselis užsidaro. Įsikeliame į Facebook story iš vakarėlio akimirkų. Neužilgo atskuba tas pats kolega ir sako man, o mes turim bendrų pažįstumų ne tik darbe. Atsuka telefoną, o ten prieš akis mano vyro ex nuotrauką messengerį. Skliausteliai. Aišku, žinau, kas jį tokia ir kaip jie atrodo. Facebook'e buvau mačius jos pasveikinimą ant sienos ir panašiai. Pastabdysiu, jeigu tu esi pana ir tu žinai savo vyro ex, jau čia yra problema. Žinai, geriausia, kai vyras sugeba kai dar tortos sluoksnis, kad būtų atskirtas iš tieslo, kad nesupirktų oras vakumas. Jau čia yra problema, jeigu ta dabartinė... Kad dabartinė žino, kaip atrodo tavo buvusi, jau čia yra problema. Jau čia yra terpė bakterijom veisti. Čia yra kaip kempinė kreuklį laikyti. Labai negerai. Kaip pažiūrėsiu šiandien Last of Us. O, gerai, kad pribėjai. Na, aš kolegai paaiškinu kempinė. Situaciją, kad tai mano draugo buvusi mergina. Kolega nustebi, žiūri į telefoną ir sako, o, ji labai daug apie tave klausinėja, kas tu tokia, ar mes dirbam kartu? Skliausteliai, poskriptum. Dirbau tuo metu. Nu, nežinau, ar skaityti, ar neskaityti. Kažkokia įmonė, ne? Sistemai. Aha. Kokia aš kaip žmogus, ar normali, ar graži, ar stora, ar liekna? Po tokios klausimų lavinos iš karto atsakiau kolegai, kad gali jai perduot, kad jai ją dominu, gali man parašyti asmeniškai. Ir jai bus atsakyti. O tada prasidėjo visas linksmumas, kabutėse. Po to vakarėlio, Crazy X visiškai pašėlo. Jei užtagindavau vyrą ant kokio posto FB, iškart sulaukdavau žvengiančio emoji. Bled, vat, sen, nu, okei, okay, galvoj, keita tu, bled. Keista. Keista tu, bled. Sen, kas yra su to žvengo emoji? Kodėl žmonės dedant žvengo emodžio galvoja, kad labai daug galios tai emodžis? Yra seni paspaudimas ir pabraukimas iš šono. Ne, čia yra seni tavo liūdėsio parodymas. Yra taip, čia yra toks apilėtinas. Ir tu bandai rodyti. Bet nežinau, bet mane tai veikia, blėt. Žvengo emodžis? Aš tai žinau, ant kiek... Žvengiu, kur? Klauną ir dar klauną uždedu, blėt. Ir žvengiu ir klaunus. O širdutė tai kraujuoja. Okay.
Jo, nes tu nieko negali, čia ir kaip bezdalas, žinai, tu jau nieko nebegali ant viršaus. Žinai, jeigu kažkas paperdė, tu arba žvengsi, arba nežvengsi, bet tu nepadarysi dar bezdalo jokingesnio. Žinai, tipo, viskas, čia yra pabaiga. Ir smirda visą. Jo, čia yra tavo, tas oras, kuris buvo tavo šiknoj, jis yra mano plaučiasi dabar. Viskas. Judam toliau, žinai. Ir molekulė šūdų yra mano nuoj. Jo, jo, jo. Nuoj. Mano va čia va yra tai, kas taip tavo yra. Šiknoj buvo prieš 10 sekundžių. Viskas. Ir nieko negali padaryti. Ir tada marinuojasi tas, tas taksai. Keista tu, blėt. Vėliau prasidėjo juos nuolatiniai prasukimai pro mūsų kiemą, kadangi gyvenome kotedžiai ir turėjome kameras, kartais per jas matydavau, kaip ji net kelis kart sukasi su savo mašiną mūsų kieme. Eiktina. Kurmi. Kaip ir minėjau, nu gerai, jinai kadangi minėjo, tai kaip ir minėjau, dirbau VRM sistemoje, tad sulaukdavau nuolatinių skundų neva dėl nekorektiško elgesio su visuomenė. Miras pradėjo gauti iš jos nuolatinės žinutės su pasiūlymais kavos, atsisakęs ir paaiškinęs, kad turi antrą pusę, su jie viskas don, tiesiog sulaukdavo jos nuogos ar pusnogės nuotraukų su pasiūlymais išpistėje. Žinai, kas Britnis, man Britnis Spearsinai primena. Žinai, ir čia yra ne tai, kad, žinai, čia kas yra, primena. Čia ne tai, kad jinai nori dabar susigražinti. Nu. Matot, ne tai, kad nori susigražinti, o nori tiesiog, kad ją išpistų tam, kad pakenkt santykiam. Taip. Toksai, jinai savo kūnų naudojas kaip įrankį. Kaip ginklų. Kaip daiktų. Jinai daugiau nieko neturi, tik tai savo papus ir Net ir to sen nebeturi. Čia yra šiaip didelis ginklas. Didelis. Plunks, žinai, eina... Pasaulį visi karai dėl to vyks. Plunksna. Žodis. Žodis, papai, brandalį. Gimars. Ir Neptūn. Davilė vėl vėl. Davis. Ko vėl. Apgailėtų. Tu galvoji, papai, ne ginklas? Situaciją apgailėtų. Ne, normali situacija. Bazė. Aš norėčiau pamatyti savo buvusią nuogą. Žinai, prisiminti. Dabar, jeigu man, po 30 metų. Man atsiūstų, jo, aš pažiūrėčiau. Kaip pasikeitė, žinai. O kaip pažiūrėtų? Ar laikas buvo pavaldus? Žinok, ne. Ar gravitacija padarė savo? Blet, šiaip aš nežiūrėjau. Mano buvusias gali būti, kad vaikų turi, blet, tris kokius. Jau šiaip būtų normalu. Kėtina, kad turi. 30 kelių metų, bet... Vyras pradėjo gauti iš jos nuolatinę žinutę su pasiūlymais kavos, atsisakęs, paaiškinęs ją išpisti. Galiausiai vyrui ją užblokavus... Bet vis tiek dick pic'ą nusintė per tą paaiškinį, vidurį paaiškinį. Žiūrėk, aš tau pasakysiu, dick pic. Šito, aš niekada nebegausiu. Pasvajok apie šitą. Galiausiai vyrui ją užblokavus visur tiek messenger, tiek numerį pradėjo skambinti rašyti iš mamos, brolių, tetas ir dar neaiškių numerį. Blet, žinai ką, aš tai mergai pavydžiu, blet. Aš tu tai pasakysiu. Kad turi Kurva, tiek ant tiek nichuja neturi ką veikti, nai, blet, kad tiek turi ne, daug jinai, laiko. Ne, jinai seniai tikrai turi ką veikti, bet visa kita jos gyvenime kenčia dabar dėl jo, šito. Jo. Galvojim, su darbu susitvarko, ignyti dirbdama. Bet aš norėčiau turėti pat vieną darbelį. Ne, aš, pala, tu sėdi, jėkavim, taigi dirbk tam ignyti, blėt, nieks nieko nesak, viskas gerai, visi darbai yra geri. Taip, jėkavim. Tiesiog per kai kurios darbus dar turi laiko Discord'e pasėdėti arba parašyti bičių iš mamos telefoną. Jo. O yra darbų, kur nespėjai iš tų dalykų daryti. Nu tai ir viskas, tokie Pavyzdžiui. Dviejų taipų darbai. Tokie juokai. Va tokie ir stai, ir bajeriai. Hihihaha. Gerai. Laikyk. Kažką tu mintį nepabaigė. Užsižvengim. Apie ignyti? Ne, pasakiau viską, ką norėjau. Gerai, jo, užblokavau tai mamos, brolių, kitokių. Ta crazy ex buvo visiškai išprotėjus. Ko pasekoje, gavau iš jo žinutę. Jei tu neišsiskirsi, su jo aš nusižudysiu. Tas per visą aikštį čia metim. Paskutinę sekundę. Blet. Atsakymas mano buvo vienas ir aiškus. Jei aš su juo ir išsiskirsiu, tai dar nereiškia, kad jis bus su tavim, blet. Maždaug tokioje stadijoje, kai mane nuolat skundė, netgi ieškojo apie mane informacijos Discord'e. Shoutoutus. Kaip man šitas Discord'us į galvą šovė? Kodėl aš kažkaip pagalvojau, kad gali... Gal ta pana Discord'ą gali sudėti. Bet čia sutapimas matyti. Ir skleidė melą.
Gyvename maždaug metus po tame šūdė. Po to kiek žinau, kad kreizį mergas susirado kitą žmogų. O, kurva. Kantrybės jam. Situacija neįprasta, tačiau pasirodo įvairiausių psichų ir visur jų pilna. Linkiu nei vienam su to nesusidurti, nes labai sunku tai suvaldyti, kai nuo to priklauso, kai tai priklauso ne nuo tavęs. Bet... Rakelis rašo. Ja. Rakelis. A koks tas, tas psichinės vardus? Ne Gintarė? Blėt. Gintarė. Blėt. Taip galvoju. Taip galvoju. Ir tu savaitį tokį mergą barysis. Dabar aš iš brolio numerio. Su motinas fotkim. Palačiu, vis laišusi, ne? Mm. Tiesiog papasakai apie tą mergą. Yeah. Blėt. Gerai, o yra tokių psichinių bernų, pavyzdžiui. Aišku. Atėmas, skaitė, jie dar baisės. Mergos rašė. Jie ten grasina susidorojimą, ne? Taip. Žmonės jie. Jo, seniai, man žiūrėjau. Rūkštim snukė apipilsiu, buvo kažkoks. Jo, čia didžiausia būdavo baimė. Panevežį, susirast panų. Susirandi ir iškart pirmas klausimas, ne ką tėvai daro, ar neturi bičio, kuris sėdi dabar. Neturi. Dabar sėdi. Dabar ne. Dabar ne. Ko dabar ne? Dabar neturi, ar dabar nesėdi? Dabar nebendrauju. Nesėdi. Čia būdavo, ta prasme, čia pirmas dalykas. Jo, susipažįsti no, atimnu, ir ten kokias dvi savaitės deitinai ir pamato tai koks klasiokas su jie. Sen, taigi jos velnis, jos bus, bernas. Kas toks tai? Ir draugeliai. Kniaudiškis, čortas kniaudiškis. Ir draugeliai, seniai, visus pizna, kas su jie draugauja. No. Kaip sakėjai? O tik, blėt, atrodo, pradėjo... Jis į mašiną pasodina, nuveža, blėt, į mišką ir prikala su viniais delnus. Kaip? O kada tu pasitinį kartą draugavai su ko nors? Ai, ten tris metus tokį vien debil draugavom. Debil draugavom. Palauk, kodėl jis debil... Tu prasme, debilas, kad blogai mokosi... O debils dėl to, kad prastai mokosi, ar dėl to, kad bičius papjaunus? Neįsien, suodas į močiutis degi. Važiuojas ten su mašinu, blėt, pirmės girtis nupisa vaiko su mašinu ir pabėga. To jo močiutė padėgė sodą. Kup, tai kur varam į avatarą? Tai tu sakai, aš tau patinku? Jo. Mažiau. Nebuvo mažai, bet mažai, kad žinodavai jau čia, ne, jau pakankamai, taip, panas, kad žinotum, su kuo jį draugavo ir panašiai. Visų pirma, mes nedaidavom į kitos kastus, kur mes banglai buvom. Buvo jos atskiras. Jos buvo atskiras. Jo, fifutės. Fifos žiauri gražios, bet jau čia dabar visos, duok dieve, kad laimingas. Yeah. Žinai, kaip panevežiai buvo, klausi, ar tu nedraugavai su ko, kur sėdė, okei. Okay. Gerai, nedraugavai. Tad antras, ar tavo name gyveno koks nors? Jo. Kur kažkodėl jaučiu, kad visas namo mergos yra jo pareiga apginti. Ar tavo name koks psichinis gyveno? Sen. Jo, sako, vienas su baltu bilietu gyveno. Iki. Tai pas tave neįsim niekad, nebent su limuzino atvažiuosi. Ir iš limuzino tiesiai į laiptinę. Karinio limuzino, tai apsauga. Ir hamerio ratais. Hamerinį limuzino. Ledžios, kai jo kreizis. Bet ir mergos, aš atsiminu, aš nekartą esu girdėjęs, kad merginos, pavyzdžiui, išsiskirdavo su bernais, tokiais, nu, kaip pasakyt, velniais irgi, sako, blem, aš tau taip surūkštins, nu, kaip apipilsiu, tu, blem, sako, negali su mane išsiskirti. Ir aš kaip aš su mergom, ir yra tai buvę. Aš kaip aš gyven dabar? Aš nežinau, ar čia labai... Ne, rūkštimą apipilti, aš manau, čia labiau grasinimas yra. Bet yra toks... buvę. Yra buvę, tikrai, Kaune, aš esu matys ne vienas straips, nežinai. Aš atsimenu, mes kažkada su nauja savo pana ėjom į teatrą ir miltinę, ir po to aš jin turėjo varyti namo, aš turėjau varyti pas jos bičą, aiškins, ko jis dar jai rašiniai. Bet jis ten, kažką ten, jie išsiskyrė, tada aš, bet jis nebuvo ten labai probleminis, tiesiog šalikus toks, kuris nesusitaikė, kad jie išsiskyrė, žinai. Ir toks sėdžiu tetrė. O, senime. Sakai. Sėdžiu tetrė su jie ir nekiek mėgaujos vaidybą ir turinį. Panevežės teatrą. Miltinio teatrą auklėtiniais. Kiek toks galvoja, leid, už 2 valandas aš pas kažkokį nepažįstumą bičio turėjau, nes aš susitariau su juo atvaryti. Tai baigės tuo, kad užteko, kad aš jam jo kompakto, kuris yra pas jie, gražinčiau ir taip atsipisai jisai. Bet žinai, toks nuvarėm, blė, kur, ką aš, žinai, ką aš jam nešti, kažkoks marozas, nešti jam grasinis, blė, atėjo už mane didesnis, blė,
Kas, ko tai rašiniai? Nori rašiniai? Gerai. Ko tu nori šios? Ko mano kompaktą pasiėm? Tai gerai, gražinsiu šitą kompaktą. Gerai? Gerai. Geros dainos. Na, nesąmonė, blėt. Aš tikiuosi nebereiks gyventi tokius dalykus daryti, kažką aiškinti, blėt. Mūsų vaikam reiks. Kažkokio, blėt. Jo, jo, eisi kišti. Jo, reikės. Bus, nes mano meilė žiūrėjo. Bus kada nors, kad situacija, kur antiek prisidirbs meilės bičius, kad iš pradžių tavis turės atsiprašyti ir tik po to meilės. Senė. Žinai, kur taip išduoda, tarkim, nu, taip, ką nors padaro, ir tada meilė žino, kad dar netleis, bet jeigu turės tavo palaikyti, laiminimą, tada meilę atleis jam ir apsiverkis atvažiuos. Sen, nežinau, kas turi įveikti, kaip jis turėtų atsiprašyti, kad nes mano meilė tokia yra, jinai pati tokia velniukas, tokia, nu tokia, žinai, blogiukė, mėgsta. Tai jos bičas, kaip tik jis pas tai kalbėsi, kas meilė? Ne, nu, atrodo, vis... jinai bus, žinai, ir jinai tokia, žiūri filmukus, senis, aš kad aš tiek negaliu jai nupirkti, jūs galėjot vaikystėje. Kur, pablet, baigit su tois pinigais. Ne. Aš mačiau jos nuotraukas Maldyvose, vaikystėje. Ne, sen, turės pinigų. Turės bėdą, bet turės manau, kad, žinai, nežiūriu filmukų su grinšais visokiais, jai patinka blogiukai ir aš manau, kad kodėl tai, kad jinai, blėt, turės kokį blogiuką berną, žinai, su mocu, blėt, atvažiuos. Oi, sen. Nuo 14 iki 18 tau bus sunkiausias gyvenimo etapas, jaučiu. Nu, blėt, aš manau, kad jinai pati su mocu važinės. Man prasidės sunkiausias gyvenimo etapas, bet ne su vienu bobada, tai sunku ne. Sen, paskambino man Cecilė. Labas. O, sakau, plaukus nuskirpus. O, sakau, kas čia skamina, net pažįstu, čia Cecilija Stankutė. Tik jokauji. Blėt, jo, tik jo, sen, tik jokauji, Ceciliuk. Na, gerai. Ir aš pažįstu. Ne ir aš pažįstu tą veidą. Aš žinau tą veidą. Matyt, labai veidelis. Blėt. Va čia aš manau... Viena iš kebliausių, turbūt, jo. Dalių skirybo, ne, kai vaikuose atpažįsti savybės, nesakau, kad žmogų, kad atpažįsti, bet kai tas savybės, kurios tave erzino, ne, gal, ir tada tu savo vaikuose tai matai ir... Elgiasi. Tai niekur nedingo, aš turėsiu visą gyvenimą dylinti su šitais dalykais. Jo. Jo. Bet aš pagalvojau, va dabar, kad... Žinai, kaip yra su 14, 18 ir panašiai, įtegu pisas jie, įtegu jie nachui daros, tegul jie mokinasi patys, kaip jie. Geriau, na, mūsų, blėt, jie nieks nereguliavo. Man leisdavo atsivesti mergas, mama, taip, ne mergas, paneles leisdavo atsivesti. Tėvus jau leisdavo. Tėvus tikrai leisdavo. Visi leisdavo, tipo, užsidarau, brolis tik, blėt, neleisdavo, Silvis tik lysdavo tenai, bet ir tas leisdavo. Man su panelėm bučiuojas jau. Trijų kambarių būtas, blėt, visi kambariai šalia užsidaręs tik tai su langeliais stikliniais duris. Atsieni galvoju į savo spyną kažkokią pasidaręs, kur duris nerakinamas, tai jisai su kuolų medinį, žinai kažkokį kontrepšoną pasidaręs, blėt, spastus. Ant šitų, ant knygų, taburėtė uždėdi senį. Jo, taburėtė ir tris knygas. Ir kur tėvų kambarį tarp durį šitą lipnę juostą permatomą prikabinį, kad jeigu kažkas eis praėjo. Iš tėvų kambariai užėjo po 12 sekundžių bus pasakę. 3, 2, kaip vienas. Michael Jacksonas pedofilijos namą pasidarė, kur iki jo kambario 50 metrų koridoris su girždinčiam mediniam grindim, kad spėtų. Nuo spenelių pirštų, kad spėtų. Tai mano mintis yra ta, kad nieko čia neprireguliuosi, nieko ne. Saugosi. Tik tai čia sakau, speleologija. Speleologija? Speliojam, nu, tipo, kokie... Speleologija yra senių urvų mokslas, kur speleologai ateis pas tavo dukrą, blėt. Ir pas mano dukrą speleologai eis. Į urvelius. Urvelius. Tyrinėt. Tai turiu omeny, kad svarbu, kad būtų ne kokie urodai narkomanai, researchą pasidarai, Andrelį pasiunti, pavažiuoti iš paskos, pažiūrėti, kur hata, kieno tėvai. Jau nelegal. Jau gauju, kur? Suka. Jau baudžiakas. Labai mažu, man tėlė. Man žiauriai senė nėra geresnės reklamos. Andrelį baudžiakas mažu. Man čia irgi. Man pats dabar yra geriausia. Aš kurva tą kokį asilą nakvį, kur dukra mama pagavau, paimsiu, nuvešiu iš miškai ir į su kurva teleskopinė kojas sulaužys. Jokauju!
Sen, kad į duobį išvežti tikrai, sen, jokam. Bet labai gražus buvo video, aš atsiminu, kur ateina vyrukas. Tu būsi kaip iš, sorry, sekundę, tu būsi kaip iš You People, Ed Murphy's pas tėvus, ne? Jo. Okay. Gėlytė Baik. Berniukas ateina mergaitę pasimti į pasimatymą ir tėvas kažkoks didelis, aš neatsimenu, kažkas žvaigždė repo, sako, ateik sekundį pakalbėti ir eina į garažą, o ten gal 20 jo draugelių, blėt, visi baikeriai tokie, sako, pastarosius 18 metų, vienintelė mano gyvenimo užduotis buvo pasirūpinti, kad mano dukra būtų saugi. Šiandien aš perdodu tau šitą estafetę. Pasistengius, nesupysta. Žinai, kur... Sen, jo, jo. Seniai, ir kur tu tarp 20 baikerius stovi garažę. Kur jau atšaukinėjai visus išvykimus į festus, ble. Kovoji. Ble, tolina namų neįsim. Žinai, bet čia yra gražus toksai, negazdinant, pasakyti, žiūrėk, jinai buvo mano problema, bet dabar yra tavo problema. Rūpestis mano. O jeigu tai, jo, rūpes, jinai dabar yra tavo rūpes. Jeigu tai taps problema tau, bus problema ir man. Jeigu man bus problema, bus problema. Jo, jo, jo. Na, kokia ir vienintelė problema visada gyvenime. Jaunystė. Kuo... Durnystė. Jaunystė. Tu tik tai, bled, sakys Cecilija. Iki dvim dviejų neturėt vaiko ir netapt... Iki dvim penkių neturėt vaiko. Invalidų. Iki dvim penkių neturėt vaiko ir iki 30 neapsiženė tik tai. Po 30-ties. Tai 25 bus... gali vaiką pasidaryti ir 30 apsiženyti? Ne, ne. Nu, 25 jau gali pradėti ženyti, bet nu ko nereikėtų daryti, tikrai. Bet 22, ten 19 vaikas susilaukti, aš manau, kad nu, dabartinė pasaulyje tai nėra... Neveikia. Labai neveikia. Vakar kaip tik mačiau labai fainą tokios vyresnės moteris intervą, jie virš 70 metų, žinai, ir sako, ko jūs, kai koks jausmas būti 70 metų, ten kažką jinai atsako, lėlė. Bet ką jinai gražiausiai pasako, sako, ko jūs labiausiai gailėtės, kad nedariau dalykų. No. Žinai, aš buvau toksai žmogus sistemos. Visi ženiosi ir aš ženiosi. Visi vaikus darė ir aš dariau. Liepia būti šeimoji ir aš buvau. Ačiū ir sako, ir ačiū tik, kai vaikai užaugo, taip galvoju. Tik pradėjau tada tik tai keliauti, žiūrėti, bandyti, matyti, sako, do more. Do žinai, kas more. Sen, tu jinai... skaičiu vaikai ir tie, kur nedaro dalykų. No. Bet jie univerė taip dars dalykų, sen, nes galvoju... Duok kiek, dieve, duok žiūrės, fucking dieve. Čia, bet čia trys prie lovas, trys šepečiai. Ir nori įjungsiu, kai aš tūkstant, bet čia vaikuose pirmą vietą. Aš buvau 99, blėt, laidos čempionas. Ne, tai sen, dabar du pirmų. Du dvam antrų, sen. 99, jo, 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 oj, blėt, 99, kaip seniai buvo, sen. Seniai, dvim penki metų. Aš dirbu dabar. 9 gimimo, blėt. 2002, 2003 metų, ten jie jau ten baigė univierus. Markas įkėlė nuotrauką, Žukauskas. 20. Įkėlė istoriją nuotrauką. 14. Markas antrokas ten rūkė su savo klasioku cigaretė. 2008 metų kovas. Seniai parašiau Markai, aš 2008 po 2 LM Superlight po keliu surūkydavau aktorinį studijuodamas ant palangės atsisėlęs, blė, sluškų. Jo, mačiau labai prajokytų. Blė, blė. Meilė Marija Mackevičiūtė, seniai 2018 gimimo yra. Na. Seniai, aš turiu vyno senesnę namie negu meilė. O Cecilija 2012 jau žmogus. 12. Taip, vis. 11 metų. Motiejus 14. Lito gimė dar. Motiejus 14, seniai, tai vat bus kitais metais 10. Prie gero lito, sakyčiau, gimė, blė. Aš prie Vagnorki, blė. Dar anksčiau. Prie rublio mes. Tu prie rublio. Aš prie rublio. Ir aš prie rublio. Ir tu prie rublio. Ir aš prie rublio, jobano. I bai. Blet gerai. I bai, na. Green, green grass, blue, blue sky. You better throw a party on a day that I die. Yes. Gerai, geras podcastas. Bam. Gerai, bam. Pavasarį, senį, pavasarį, saulytą, išlindus. Iš karto. Aš dabar žiūriu žydrą dangų, dabar šiuo metu. Ir saulė besileidžia. Ir žydras žmogus kažkas eina. Dar biškį reiktų ilgesnių dienų, ane? Nes šiandien visą dieną, realiai, va, 5 ir jau... Nu, jau baigiam podcastą, kai jau šviesu, jau pavasario pirmasis ženklas. Jeigu jau vasarį... O negirdėjot tu tokių pavasarinį paukščių? Dar ne aš. Negirdėjot? Šitie mažiukai dar jau parskrido jo. Prie mano kur aš pradariau balkoną... Tai man... čia vitūrėliai. Vitūrėliai, ne? Jo, jo, jo. Ir tas toks šilbėjimas ir...
Blet, kaip man širdies gerą pasidarė. Nes paukščiai man yra tas, jau tas pats pirmas startas. Ne, ar vyturėliai? Gal ir vyturėliai? O zilutės. Kažkokie, blet, aš nežinau. Paukščiai. Yra kažkokie ar dar. Nes aš žinau, kad labai padaugėjo pas mus prie namų zilučių. Ten ar kažkas primaitina, ar, nes ir mažytis, ten ir didelės visokas, žinai. Bet yra tie čiučiukai. Nes jeigu girdit, jo, tie. Aš žinau, apie ką tu kalbė ir aš išmoksiu per savaitę ir atkartosiu. Seračikai. Jo, bet nes jeigu tik vien varnas girdi, toks kvek, kvek, žinai, čia rupužė gal labiau, blėt. Jo. Ne, varna irgi taip. Ir saks, va, ką jas ten daro, blėt, čiukšlis. Raudonas jas dvarnečkas. Ir jėdas jas varnas, jas praneša, kad dar pavasaris. Tai laukiam laiškų, ne, dar kokiu nors susijusiu su... Šiaip labai įdomu, vat, apie tą svingerius trisamą, jeigu turit... Ne, jau galim pakeisti. Bet galim evoliucionuoti. Viskas, žiūrėkit, kebra. Jūs galvojat, bus neįdomu. Jūs aiškinat, kas yra įdomu. Jūs atsiuskit mums. Jums, kas yra jeigu jūs galvojat, kad bus neįdomu, jūs mum atsiuskit, mes pasakysim, įdomu ar neįdomu. Taip. Viskas. Bro. Jeigu jūs galvojat, kad tenai kaip istorija kokia nors, kaip nusivertėt su kateriu iš 12 aukšto Infinity Pool Singapūrė, kad neįdomu, įdomu. Ja, paskaitysim. Plus, jeigu gali ir neįdomu, nekart turėjom, kur vidutinė istorija, tiesiog gražiai parašo žmogus ir... Jo. Seniai kažko nesintėt, kad šiknoji pas kažką yra. Palauk, rašė kažkokią profesiją viena. Kokią? Kažkokią profesiją. Psichologas dabar rašė. Psichologas rašė laišką. Ką rašė? Du psichologai rašė laišką. Va, paskaitėm? Šituos mums reikia paskaityti. Ar du laiškus. Galėsit kitą kartą. Gerai. Jo, Dovilė, šitų neužmiršk. Aš neužmiršau. Psichologai yra, žiūrėkit, aš jums parašysiu apie psichologo situaciją Lietuvoje. Nahui. Pirm žodis. Labai. Jo. Labai. Kiek daug mokslo reikia, kaip ten... Iškrypelį dachuje. Jo. Tai gerai, kad psichologija baigis. Supratau iš karto. Gerai, tai laiškų, žiūrėkit, jeigu mes ten tą savaitę neperskutam laišką pas mus, jie kaupėsi, generuojasi ir jie tikrai... Marinuojasi. Jo, ir bus paskaityti. Nu tai ir viskas, kada čia. Merčas, negyvaseteris.lt yra mūsų, ne tik tai džemperiai, bet yra ir krepšinio komandos mūsų... Yra podukai, man atrodo, jeigu kažkam. Podėliukai. Galbūt artimoje ateityje kosmetinę liniją paleisim. Paleisim. Galim paspoilint. Gal ir stalo žaidimą kokį turėsim savo. Gal stalo žaidimą. O gal ir gėrimą kokį. Gal irgi prime. Vasarai veiklų sugalvosim. Nealkoholinis sidra. Ką? Iki pasimatymo. Kitą savaitę, kaip įprasta, pirmadienį vėlai vakare. Yeah. A, ir nepykit antro kelio, kad jisai, o tai užjungi rokelį kamerą. Ne. Kad, oi, rokelis, blėt, užgėrė į kėlę pirmą nakties. Viskas priklauso nuo to, kada mes baigiam įrašinėti ir kokia ilgai yra podcastas, nes... Ir ką reikia karpyti, ir ko pradėti. Ir jeigu mes būna kartais pradėm antrą, baigiam septintą, nufilmuojam ten 4 valandų podcastą, tai aišku, kad jis bus skeltas antrą, trečią nakties. Jeigu mes pradėm laiku 12, jis būna 2,5 valandas, vat kaip šiandien, tai turėtų būti kai 11 vakarą, ne, Rokel? Nu va. Jo. Tai čia mes greičiau padaryti neįmanom. Vis Rokelis va susirenka laidus, pisa namo, kol dar jis važiuoja jau renderinis, ane? Ne. Gerai. Susirink laidus pakrovėjus pagaliau. Jo, bet tik grįžta, dar pavalgai ar iškart dėdi renderint, Rokel? Ar spėjai, ar dar kartu, ne? Nu tai va, renderinasi, valgo ir tik surenderina, net nežinau, ką tas reiškia. Iš viso, Rokelis yra kaip mūsų hokėjaus komandai vartininkas. Jis, blėd, neturi teisinį vieną žodžią ant Rokelį pasakyti. Nes visą komandą supuls tada. Ja. Nes jis, nu, tiesiog. Kaip... Neliečiamas pas mus. Jo, ir kaip kapitons. Podcast industrijų jis neliečiamas. No. Tai ir viskas. Tai kada įkeliam, žinokit, kad čia yra greičiausiai, kada galim. Dėl Dovilės kalties? Dėl Dovilės galit rašyti, ką norit. Šiaip jinai... Moteris atlaikys. jinai daug stipresnė, negu jūs galvojat. Jeigu galvojat, kad jie įžeidėt kažkada, oi, patikėkit dar čia toli. Patikėkit, ką jinai apie jūs šiandien. tai apie Rakel nieko, apie Dovilę rašykit, ką iš tikrųjų galvojat. Jo. O apie mus... Irgi geriau ne. O mus geriau... Nekiškit mus. Geriau nekiškit. Mes čia neprie ko iš viso. Jokaujam. Einam pa jokaujam. Jokaujam. Mes viską jokaujam. Mes jokaujam. Iki. Visą gerą.